Sveiki gerbiami Dzūkijos veido žiūrovai, su jumis laida Kilkus kalbina. Ir šiandien pas mus svečiuose Alytaus garbės pilietis, Alytaus sambo ir dzido garbės prezidentas, ilgametis mašinų gamyklos Astra vadovas ir dabartinis jos valdybos pirmininkas Semionas Bondarevas. Sveiki, Semionai. Labą dieną. Semionai, jūs pats gimėte, augote, sportavote Kaune. Koks buvo jūsų jaunystės, vaikystės Kaunas? Ar jis toks kaip dabar, ar kaip 90-aisiais? Matot, nu, Kaunas, kaip ir visi miestai, kaip ir Alytus, labai vystosi stipriai. Jaunystės buvo prieš ten 50 metų kitoks, dabar yra pagražėjęs stipriai. Ir Alytus taip pat. Bet, nu, Kauno prisiminimai svarbiausia tai vaikystė. Tai yra mano tėvai, brolis, sesis tenai. Mokykla, kuri baigiau. Kiek jūs, atsiprašau, brolių, seserų turėjo? Tai ir brolį vieną ir keturias sesės. Mes visi šeši vaikai šeimoj. Ir ten praėjo vaikystė, nu ir didelė dalis jaunystės ten. Visos studijos ten praėjo. Tai baigiau 19 vidurinį mokyklą, paskiau studijavau iš karto, kai buvo Kauno Politechnikos institutas, dabar Kauno technologijos universitetas. O atsiprašau, vaikystė, tas laisvalaikis kieme, laukiais. Visi prabėgo Kaune ir prasidėjo kaip nuo visų vaikų, nuo futbolo. Ir futbolo, reiškia, vaikai žaidėm. Ir kieme paskiau teko žaisti už komandą. Atletas buvo anksčiau tokia komanda Kaune. Tai buvo jaunučių, jaunių. Faktas už mokyklą. Buvo galimybės tuomet sportuoti. Ir ne tik tai futbolo sportavo, bet paskiau nuo 8 klasės pradėjau sambos irgi. Tai būdavo dvi sporto šakos, reiškia, vaikystėje, jaunystėje. Tai futbolas nuo 2:30 treniruotės, o vakare dar, reiškia, nuo 8 būdavo, reiškia, dar sambo. Tai kažkojo šanso, kad naitumėt klystkeliais, nelabai buvo turbūt. Buvo turbūt kaip ir visiem visko. Bet dar buvo, žinot, kol mokiausi mokykloje, dar viskas buvo labai įdomu, dar muzika. Tai grojau klarnetu nuo 5 iki ten 10 klasės, eidavo visas buvusias tas eisenas, reikėdavo groti maršus tenai. Tai va, teko repeticijos, paskui konkursai, dalyvavau, reiškia, dviejose dainų šventėse Vilniuje. Tai vat buvo labai užimtas, buvo, kada pamokų daryti nebuvo kada, reikėjo. Bet tai nelabai gerai mokėtės. Labai gerai mokiausi, nes aš mokiausi viskas. Gerai mokėtės, nedarydamas pamokų. Taip, aš to jau būdavo, kokia būdavo pamoka, tai aš studijau visas dėmesio, visą savo, buvo gera labai atmintis. Ir net per pertraukos prieš tai. Reiškia, namų darbus darydavau, jeigu nebuvau pabaigęs, arba skaitydavau pamokas, kur būdavo mokykloje užimtas 100% tais dalykais. Ir, nu, kaip tada, kaip anksčiau, betrejetų mokiausi, reiškia, arba kaip dabar būtų, tai mažiau 8 būtų mažiausiai. Tai tiksliuosius mokslus buvo atlinkęs? Nu, matot, kaip, visi mokslai sekėsi gerai, bet pas mus buvo tokia tradicija, kadangi Kaunas buvo labai pramoninis miestas. Mano brolis jau dirbo, reiškia, koordinatė, arba anksčiau buvo staklių Dzeržinskio gamykla. Mano dėdė ten dirbo. Ten dirbo mano, reiškia, pusbrolis vyras. Ir tokia buvo kaip ir orientacija iš anksto. Tai buvo artimas dalykas ir kažkaip tai net labai stipriai ir neabejojau, kad tai su mašinų gamyba, reiškia, studijuoti ten ir nuėjau, kadangi, nu, ten reikėdavo, kaip jūs sakėt, matematika buvo, reikėjo laikyti 3 egzaminus ir reikėjo iš 15 balų surinkti 13, kad būtų studentų. Buvo konkursas tuo metu. Ir taip ir buvo matematika, žodžių, raštų, reiškia, ir reiškia, egzaminas fizikos, tai vat, reikėjo laikyti tos. O dar šiek tiek liekam jaunystėj. Aš kaip suprantu, pasirinkot tarp futbolo ir dzido sambo būtent pastarai. Taip, tai sportą. Buvo ne iš karto, nes pirmą kartą atvažiavau turbūt kokie 66 metais į Alytų būtent su komanda atletas. Ir lošėm futbolą šičia, reiškia, Alytuje. Tai atvažiavom su tokio autobusiuku, žinot, kaip anksčiau buvo. Gazikas, tokios durys, rankina atveriamos,
komanda. Jaunučių tik atsimenu, tai kad buvo visur bulvarinės gatvės, kur važiavom. Bulvarinė, paskiau stadionas, labai gražu. Ir ten persėgėm ir žaidėm. Ir beje, mes ten pralošėm 3-2 vietiniams jauniems. Reiškia, Dainavos. Tai buvo pirmas pažinimas su Alytum, aš negalvojau, kad... Tai grįžot į Alytų atkeršit. ne visiškai taip. O paskiau Alytų aš pažinojau iš kitos pusės. Mes labai daug... Mano, reiškia, sesers vyras jau turėjo motociklą su priekaba, paskiau Zaporožėti, tai labai daug keliavo šitą sekmadienį į gamtą, tai būtent čia į Alytaus rajoną važiuodavom į reiškia, Dusės, į Balsių ežerus, į Primerkio, ten ir miškus šitos išvaikščiom, tai toks potraukis buvo į gamtą, tai tas ir paskiau apsisprendė, kad būtent į Alytų pasirinkom. O kiek jums buvo metų, kai Alytų atvyko, gyventi jau? Tai buvo, reiškia, aš baigiau kaip institutą, buvo 22 metai, o dar žmona, dar šiek tiek anksčiau vienais metais, tai jau, kai buvo 21 metai, apsisprendėm, čia bendrabutį jau gavom. Dar mokiausi ketvirtam kurse, o žmona jau buvo baigusi, tai reiškia, čia gavom bendrabutį, būtent kolegijoje. Būtent pirmam Alytui ir ten prasidėjo ten mūsų gyvenimas ir veikla Alytuje. O dabar vienu rašo, kad jūs dziudo treneris buvo, kitur, kad sambo sportavo. Tai iš tikrųjų, tai čia principinio buvo... skirtumo, ar iš tų šakų kaip ir nelabai yra, bet ar jūs buvo dzidistas ar sambistas? Matot, čia yra imtinės, tai yra tokio pat pobūdžio, tik tai yra taisyklis, pagal kokias taisyklės. Tai pradžia buvo sambo, visur Lietuvoje buvo pradžia sambo, o paskiau dziudo perėjo dėl to, kad dziudo buvo olimpinė sporto šaka. O sambo nebuvo olimpinė sporto šaka. Tai turėjo tokį tikslą sportuoti iki patekti į olimpiadą? Ar, ne. Ar treniruot, kad jūsų mokiniai patektų? Tiesiog nebuvo tokio tikslo. Buvo, reiškia, kadangi nu, man kaip jaunučių aš buvau, reiškia, ir Lietuvos čempionas buvau, Lietuvos rinktinė ir teko dalyvauti Spartakiadoje, tada buvo Kijeve, ta Spartakiada 68 metai. Tai vienu žodžiu, jau tas lygis mano buvo galbūt kiek aukštesnis, negu čia buvo Alytaus. Nu, ir kada aš jau gavau paskyrimą, čia pradėjau, reiškia, dirbti ir pradėjau dirbti gamyboje, tai po darbo, po kiek laiko, va, šičia pradžia buvo tai Lėgus Rimantas, jis čia jau turėjo valandas ir turėjo grupę reiškia, sportininkų. Paskiau aš irgi įsijungiau į treniruotės ir vienu žodžiu, po kiek laiko galbūt ten mane priėmė kaip valandininkų trenerių. Tai. Ir mano buvo tik tai tikslas toks, kad buvo labai daug norinčių, tada išėjo toks filmas Dziudo genijus. Ir ten labai ten gražiai buvo važiai pavaizduota, kaip jisai, reiškia, kovoja su džiu-džitsu atstovais, su ten karate ir panašiai. Tai čia gal apie Džigoro Kano, apie įkūrėją buvo, taip? Taip. Tai ir vienu žodžiu, tada labai daug, kad tie visokiausių, reiškia, sportininkų ir suaugusių, ir vidutį, ir vaikų. Ejo labai daug. Nu taip, pabandyti. Tais laikais vienas taip. Filmas labai stipriai įtakodavo visų gatvių miestų jaunimą. Ir mes tai darydavom kolegijai, suneždavom, reiškia, tos matus, matracus vadinus, uždengdavom ir ten treniruodavomės. Pradžia buvo tokia šičia. Ir tai buvo 3 kartus per savaitę treniruotis vakarais, bet labai daug buvo norinčių. Ir paskiau, reiškia, nu, šeštadienis, sekmadienis, kada buvo varžybos reikėjo išvežti. Bet tokio tikslo, kad tenai pasiekti olimpinių, tai nebuvo tokio. Nes, reiškia, per tą vat, jaunučių buvau rinkinį ir dar kol sudėjau, tai mane kviesdavo į šitas į Lietuvos, reiškia, sambo, reiškia, rinktinės ten stovyklas ir man šitai sportuodavo ten taip jau rimčiau. Buvo jūs... prizininkas. Buvo tikrai neblogas sportininkas, kovotojas. Buvo labiau parteristas, kuris stengdavosi kuo greičiau kovą pervesti ant žemės, ar tas stovėsenos? Stovėsenos. O koks metimas ar veiksmas labiausiai jums patikdavo? Buvo labai, nu, yra pakirtimai, yra, reiškia, šitą metimai nuo kelenio.
Paskiau, reiškias... Labai daug jėgos reikia metimui nuo kelienio. Taip, metimai nuo kelienio. Paskiau, reiškias, buvo ir per dubenį gerai sekėsi labai. Paskiau kontra visokia, iš vidaus užkabinimai. Šitie užkabinimai, nuimant ko ir atsakant, kontratako, nu, žodžiu, daug buvo labai... Tai jūsų kovas labai buvo gražu žiūrėti, nes yra daug įdomiau pergalė metimų negu parterį. Nu, matot, būna visaip, jeigu yra tikslas ten laimėti, tai žiūri ten, kur silpnesnės vietos yra varžovo. Nu, matot, ir dziudo yra labai įdomi tokia, reiškia, kaip sakyti, filosofija, pasiduoti, kad laimėti. Tai reiškia, nenugalėti jėgą tą jėgą, bet jeigu tave stumia, tai reikia į tą pusę mesti, kur stumia. Jeigu tave traukia, į tą pusę, kur traukia. O nenugalėti, kitą pusę traukti. Taip. Zenonas Vencevičius, legendinis Alytaus dziudo treneris, mokytas iš didžiosios raidės, kuris jau daug dešimtmečių diegia Alytaus jaunimui tikrasias kovotojo vertybės. Tikras dziudo meistras gali būti tik tas, kuris turi švarią sielą ir doras mintis. Man turbūt iki šiol įstrigę jo žodžiai per treniruotę, nors jau praėjo gal 30 metų. Kaip jūs su juo susipažinot? Jis buvo jūsų mokinys, kolega, treneris? Tiesiog aš ten gal 6 metus, taip 7 metus treniravau, buvo sunku, žinot, gamyboje labai daug, aš buvau ten, paskiau, cecho viršininku, labai daug jėgų reikėdavo laiko, šeštadienį visi darbo būdavo, ar nebent jau du, šeštadienį, trys šeštadienį darbo buvo, šeštadienį reikia, paskiau varžybas, tai šeimai mažiau laiko likdavo ir, reiškia, tiesiog vat, vieną kartą jau taip buvo gaila, jau buvo kokia tai komanda žmonių, kuri dalyvavom varžybose. Paskiau atėjo Zenonas, baigęs kūno kultūros institutą, būtent šitoje specialybėje viską perdavėm jam. Ir tokiu būdu toliau bendravom dabar. Mes iki šiol tebe bendravom. Taip, tebe bendravom, draugaujam, susitinkam, bičiuliai geri, federacijoje, taip, reiškia, Zenoną labai gerbiu ir vertinu, nes, kaip aš sakau, tik tai Zenonas ir kunigai mokina savo auktinius moralinių vertybių, visi kiti pinigų, visi kiti ten dar ko nors, bet jau apie moralę kalba, tai vat pagrindu. Ja, kaip ir sakydavo, tas pats Zenonas Vencevičius, dziudo visų pirma yra filosofija ir tik po to kovos menas. Taip pačiai Džigoro Kanas, dziudo įkūrėjas, yra visame pasaulyje puikiai žinomas kaip stiprių, motyvuojančių citatų ir pasisakymų autorius. Ar jums dziudo filosofija teko vadovautis gyvenime ir versle? Taip, matot, kaip, reiškia, ką duoda sportas. Sportas, tai vienas, tai svarbiausia yra bendravimo būdas, tai sportas, kaip ir menas, kaip ir, reiškia, darbas, taip ir sportas yra bendravimo. Antras dalykas, jeigu kalbant apie individualius, reiškia, individualias sporto šakas, tokias kaip kad ir dziudo arba imtynės, tai ne komandinis, tai, reiškia, iš karto gali labai greitai matyti savo klaidas, laimėti ir pralaimėti, tai mokinai pralaimėti labai svarbu, nes jau nuo pat mažens visi vaikai nori būti tik nugalėtojais, tenka ir pralaimėti. Tai va tas, reiškia, dalykas, kad ir pralaimėdamas gerbti laimėtoje, ir reiškia, stengtis laimėti, iš karto matyti savo klaidas, jas taisyti, ir niekuomet nepykti, neturėti neapykantos, nes neapykanta labai stipriai sumažina tavo galimybės. Reiškia, jeigu tu ką nors nekenti, iš karto nukirti tą visų galimų sprendimų veiksmų dalykus, nekesdamas. Tai jau iš karto labai daug atpola galimybių. Apnuodi mąstymą ir užkirti. Taip, užkirti labai gerų sprendimų. Grįžtant prie dziudo filosofijos, pagrindinis dziudo moto yra maksimalus efektyvumas su minimaliomis pastangomis. Tiesiog idealus moto bet kokiam verslui, ar ne taip? Nu, matot, versle taip irgi, kaip ir sporte. Čia dabar, reiškia, ten kaip yra treneris, yra žmogus, kuris geriau išmano, kuris parodys, kuris konsultuojasi. Ir labai dažnai auklėtiniai, reiškia, ir paskiau pasiekia didesnių, reiškia, aukštumų, geresnių rezultatų, negu treneris. Treneris gali didžiuoti savo mokiniais.
Taip ir versle, nes versle vadovas turi taip pat treniruoti. Dabar net jau atėjo iš vakarų, jau tas net ir terminas, koučeris, koučingas, tai reiškia, nu, treneris, kuris treniruoja taip pat tik tai versle. Ta metodika ta pati, kaip ir sporte, reiškia, yra žmonės, kurie geriau išmano, geriau žino, turi pasiekėjus savo ir su jais dirba. Ne tik tai vieną kartą tenai pasako, ten viską padaro, arba, kaip dabar sako, galima pasamdyti žmonės bent kur ir jie padarys tau bent kurį darbą, padaryti komandą, komandai įsirinks ten savo lyderį, nustatys, reiškia, svarbiausius tikslus ir jos įvykdys. Tai čia yra taip teoriškai. Praktiškai taip nebūna. Vis vien reikalinga tas treneris, koučeris, reikalinga arba keli jie tokie, kurie bendraminčiai, komanda, kurie gali burti aplinkų savę ir ilgų laikotarpių ruošti, kurti. Reiškia, ir tik tuo metu ateina va, ten, sakykime, tie rezultatai, kaip jūs sakot, būtent per tą, reiškia, jeigu reikia sudominti, tai turi patikti ne tik tai treneriui, bet turi patikti tas žmogus, kurį treniruojam. Jis turi matyti, reiškia, turi būti motivuotas. Nes jeigu nemotyvuotas, tai ir nieko nepasieks. Arba jam nusibos, jeigu reiškia sporte, tai jisai pažiūri, kad ne ten papuolė. Ten po kelių ten matymų traumą gauna ar ką, ar tokia jau stipresnė. Ir jis nusprendžia palikti. Tai yra, nu, gerai, pasirenka kitą kelią, kuriam įdomu. Tai taip pat ir darbe. Taip pat čia ir darbe, taip. Darbe tai irgi reikalinga, reiškia, atsirinkti tas darbas, kuris patinka. Nedaug dievė, jeigu žmogus eina visą laiką į tą darbą, kaip į katorgą, kad jam reikia ten šeimą išlaikyti tik dėl to, taip jis nedarytų šito, vienu žodžiu, visą laiką jis būna tada nepatenkintas, jam sunku dirbti. Labai gerai, kada ateini į darbą ir viską darai su tam tikru pakilimu, su motivacija, motivuotas esi, viskas, tai va tada yra tada gerai labai. Sakoma, kovą reikia laimėti jos nepradedant. Ar realiam gyvenime teko panaudoti tą, ką išmokote dzido salėj? Teko, bet šito nesididžiuoju. Teko, bet aš tai už tai, kad visą laiką reikia bandyti susitarti, bandyti apieiti, nieko metį neišeiti iš tos gėrio, reiškia, pozicijos. Nes jeigu ir nugalėsi, bet, sakykime, tenai kažką patvarkysi, bet sugadinsi visą nuotaiką visiems kitiems, tai nėra gerai. Taip. Geriau kaip nors įkalbėti, susitarti, nukelti, negu pradėti tą karą, nes paskiau karą pabaigti sunku būtų labai. Geriau nepradėti, va čia reikia išminties, kad nepradėti, susitarti, rasti galimybę kaip nors, kad nepradėti. Tai būna visiems geriau. Jūs jau labai, labai ilgą laiką su Alytaus dzido. Ar turit favoritą, ar turėjot favoritą sportininką, už kurį labai sirgot? Ne, nu tai už visus Alytaus sportininkus, kurie dalyvavo, tai reiškia, džiugina, kada būna geri rezultatai. Tai yra ir tų pačių auklėtinių, ir pačių, reiškia, trenerių pasiekimas. Ir tai faktas, nu, Alytus toks sportinis miestas, nu, bet sporte kaip ir kitur nebūna, vien tik tai gerai būna banguoja, būna ateina karta, ateina susiklosto taip dalykai, kad būna aukštai pasiekimai, paskui tai gali kristi. Paskui po kiek laiko, jeigu tradicijos išlaikomas, vėl atsirasti ir vėl va, taip. Pavardės konkrečios negalite įvardinti? Ne, nu, aš nenoriu pavardžių įvardinti dabar. Buvo, reiškia, daug gerų labai sportininkų. Tai vienu jau amžinatilsi nėra, kiti, reiškia. O pats jūs... Man tai geriausias sportininkas tai buvo Jezierskas, žinot, kada jisai buvo jaunystėje, paskui jisai buvo... Ir treneris paskui, ilgametis, ne? Ne, ne. Ilgametis treneriai buvo du. Pirmas treneris tai Rozumas, jis dabar dar gyvas ir dabar mes, o kitas buvo Kurcinas, vienas iš pradininkų ir sambo ir dziudo Lietuvoj. Bet čia jie Kaune? Kaune. Kaune. Taip. Mhm. Ir Kaune buvo, nu, sudariusi, pradžia buvo Vilniuje, Gergobianis ten buvo ir, reiškia, iš tų pradininkų, reiškia, ir ten daug buvo kitų, bet paskiau Kaune stipri buvo Kaunas su Vilniu konkuravo,
stipriai ir Vilnius buvo stipresnis, bet paskiau Kaunas, vat, kai mes buvom atsikovojom ten, reiškia, per tas Lietuvos pirmenybės ir vienu momentu labai aukštai stovėjo, net iš 18 respublikų šeštą vietą, iš šeštuką užėdėjo Lietuva, reiškia, šitoj sporto šakoj. Vat, nu, o paskiau, va, čia mes žinom, alitiškiai, kurie buvo ir Lietuvo, ir šitai Europos, reiškia, Aldas Baranauskas, Paškevičius, Marius. Paškevičius, Marius, prizininkai, nugalėtojai, ten 20 metų, reiškia, ir daug prizininkų, ir moterų buvo, reiškia, pas Arūną ir kurie buvo prizininkai, daug buvo pasiekimų, tai aš dabar, kaip sakyti, atskirai, minėti nenorėčiau, bet vis laiką džiugina. Jūs visada esate irgi su sportu, tai futbolas, dzido, sambo, dabar tinklinis, dviračiai. Jo, ar turit kažkokių kitų pomėgių, kurie nėra sportas? Nu, aš nežinau, pavyzdžiui, šachmatai, man muzika patinka. Tai šachmatais lošiam kartais, bet reiškia, nu kaip, kelionės labai, labai daug, taip sakyti, nemėgstu, kadangi pagal darbą aš labai daug kur važinėjau. Ir taip keliaujate. Labai stipriai, labai būdavo į savaitę po kelias, bet komandiruoti, žinot, kaip vieną dieną ten, vieną atgal, dėrybos ir atgal, dieną naktį visokie, žinot, ir mėsti, ir veidai, bet tai nereiškia, kad ten ėjai, ten žiūrėjai, ten. Tai jau kai šeima prašo į Turkiją važiuoti, jau nelabai jau. Ne, į Turkiją galima vieną kartą nuvažiuoti, bet jau grinai tokiu policiniu pobūdžiu. Bet dabar, reiškia, ten, sakykime, keliauti, važiuoti per daugelį miestų, žiūrėti ten, tai štai, labai daug, sakau, privažinės. Ir automobilių, ir skraidį, ir tokių, žinot, kad buvo vieną dienį ryte, 4 valandą įskrendam, ten kažkur tai Italijoje, 11 valandą dėrybos požiūrį, ten pietus ir atgal, ten 2 valandą nakties namo, kitą dieną į darbą. Nu, tai tokie režimai būdavo ir tokie, būdavo kelios dienos, bet. Tai va, kažkaip ir pereinam prie žodžio astra, lotyniškai žvaigždė, mano rankose knyga Astra 4 kartos. Astra 4 kartos, turbūt aš ją perskaičiau, turbūt nu, nerastum, nesugalvotum geresnės dovanos pačiai įmonei ir jos darbuotojam, visom 4 kartom. Šiaip Astra nebuvo sugalvotas, tai kažkoks romantiškas pavadinimas, žiūrint į lotyniškus žodžius, kurie reiškia žvaigždės. Kažkaip istorija paprastesnė, taip, su taip, tuo paprastesnė. Mes dar tais tarybiniais laikais, reiškia, registravom prekės ženklus, kelis, tai buvo 3 prekės ženklai. Tai buvo banga, nes mes gaminom profesinės skalbimo mašinas ir lyginimo presus, tai buvo banga, buvo dangė ir astra, 3 buvo. Tai kada atėjo, reiškia, nepriklausomybės laikai, ir kada mes netekom, reiškia, jau iš socialistinės įmonės virtum į marketingo, tai mums reikėjo trumpinti savo tą pavadinimą Alitaus mašinų gamykla Astra, nes dar ir reikėjo orientuotis į Europos rinkas ir tas pavadinimas buvo labai ilgas, sudėtingas. Tai reikėjo pasirinkti vardą ir vardas buvo renkamas, galvojam, kaip tai padaryti. Na ir buvo labai gražus pavadinimas Dangė, lietuviškas Dangė, gražus pavadinimas, mums patiko jisai, bet Dangė angliškai dangerous, reiškia nu, pavojų. Tai ten negalėjom taip, būti. Taip, neigiamas žodis toks. Jo, jo. Tai dar buvo banga. Banga, tuo metu ir Kaune buvo bangos, ten ir sportos centras, man atrodo, ne, ir tai bangos. Buvo didžiulė įmonė, gamino televizorius, banga. Taip, Kaune ir banga, tai jau buvo taip, tada liko mums Astra. Tai be to, tas jau Astros pavadinimas, jau ženklas buvo registruotas anksčiau, dar tais laikais, ir mes tik tai jį, kaip sakyt, perregistravom. Nu, ir pratėsim šitą mūsų tradiciją, ženklas išliko, tas vienas Astra. Paskiau dar sugalvojo mūsų reiškia, darbuotojai dar tokį apviatūrą, kad
Alytaus skalbimo technika, rinka ir aptarnavimas. Astra. Ai, šifravo žodžius. Jo, dar po vieną raidę. Sugalvojo, čia nebuvo tai specialiai galvota, buvo registruota. Bet šiandien dieną, reiškės, tai... Bet jūs oficialiai šitą šifravimą naudojot kažkur marketingą, ar čia tik dėl savęs taip pajokaudot? Ne, bet čia žinot, kol mes gaminam skalbimo techniką, tai mes tokį naudojam, kad švarus skalbiniais spalvoti sapnai šūkis, žinot, buvo, sakykime. Na, ir tada, kad ten buvo visokių, irgi, žinot, gimė visokių restoranų, valgyklų, tai Astra buvo dar kitų pavadinimų, pavyzdžiui, kavinės, ar dar. Tai mes, kad skirtumės dar tas nuo kavinės, tai buvo mašinų gamykla Astra. Nu, dar pridėjom, pradžiai. Nu, pasakiau, kada mes išvystėm ir skalbimo techniką baigėm, pradėjom gaminti, reiškia, įrengimus skirtus maisto pramoniai. Tai, reiškia, pirma, Lietuvos rinkai, tai buvo daug tokių mūsų pirkėjų, tokių kaip, pavyzdžiui, reiškia, lietuviškas medus, tai ten visiškai mūsų yra tokių kaip, reiškia, biržų alaus daryklos, tokios kaip, reiškia, pieno žvaigždės, reiškia, nu, visos, pradedant nuo Alytaus pieninės, kur buvo anksčiau Alytaus pieninė, dabar yra, reiškia, ta įmonė eina į turbūt, reiškia, į prekybos tinklą, nežinau, ar Rimi, ar tai priklauso. Tai vienu žodžiu, nebuvo tokios, paskiau, įmonės Lietuvoj, ar maisto pramonės, ar pieno, ar gėrimų, kurios mes ką nors nebūtum padarę. Ir paskui pradėjom eksportuoti. Tarpukaris, broliai cvilingai. Seirijuose pradeda gaminti akselinės, sėjamasės, tenašis. Kiek jų buvo tų brolių? Du broliai. Jo. Ir žiūrėkit, jūs esate trečia karta Astroje, taip? Taip, jau manu, mes taip laikom trečia karta. Man toks klausimas, ar jums teko sutikti žmonės, kurie asmeniškai pažinojo bent vieną iš brolių cvilingų ir ar yra bendravę, ar jūs ką nors žinote apie tos žmonės? Ne, mes juos ir ieškojom beje, bet mes jų neradom, mes šitą norėtum bendrauti su tai žmonėm. Reiškias, bet jūs neradot jau žmonių, kurie galėtų papasakot? Matot, buvo tos vadinamos antros kartos, kuri, reiškias, kaip Budzinevičius Antanas, kur ten buvo, reiškias, kurie dar dirbo, reiškias, ten su... Budzinevičius jau nebedirbo, jis pokario metais jau atėjo. Tai buvo ta antroji karta, o pirmos kartos, tai tik jie bendravo jau. Antros kartos žmonės su pirmos kartos dirbo, nes jinai dirbo įmonė nepertraukiamai. Ir iki karo paskui buvo nacionalizuota, per karą dirbo ir pokario metais dirbo. Tai jau mums teko tik tai, kada aš atėjau dirbti 73 metais, tai teko bendrauti su antros kartos, kurie nuo pokario metų pradėjo dirbti, kaip Mūrnikovas. Na, bet jie vis Daugirda. Kaip ir nesutiko jau cvilingų, antrą tai, kartą. Ten buvo dar darbininkų pas jos, kurie dirbo prieš karą. Tai va toks va, ten ryšys. Ir Seirijuose logistika kaip ir prastoka, vietos irgi neužtenka. Ir... Čia buvo, dėl to buvo perkelta, kad čia buvo geležinkelis. Tai vat sena gamykla tiesiai prie geležinkelio. Bet sudega Shell gamyklos skysto kūro sandėliai, talpyklo. Taip. Dabar noriu paklausti, Shell viena didžiausių pasaulyje įmonių, kurią mes žinom dabar, jinai įkurta biros buvo 1907 metais. Čia apie tą pačią kalbam? Ta pačia, ar čia sutapimas tik tai pavadinimo? Ne. Ta pačia jie turėjo, jie kūrą tiekė. Nu ir po to, reiškės, ta vieta, tai svarbiausia buvo geležinkelis. Nes vis vien ta, reiškės, produkcija ir žaliavos, tai geriau pristatyti, tai nebuvo anksčio fūrų, tai vis vien geriau buvo geležinkelį pristatyti, nes yra ten liejimo technologijai, yra ten, reiškės, ir metalo laužas, svarbiausia. Ir paskiau tokie, reiškia, legeruojantis ten ferosilicis, feromanganas. Ir dar jis nebuvo Lietuvoj. Tai po karo metais reikėjo jį pristatyti iš Vokietijos.
Na, tai vat su visais tais dalykais, tai buvo žymiai geriau turėti tokią bazę prie įmonė prie geležinkelio, tai todėl persikėlė. 40 metais nacionalizavo, taip, mašinų tą gamyklą. Ar jums teko kalbėti su antros kartos darbuotojais, kaip ten viskas vykdavo? Ten nuleisdavo iš Maskvos, ką turit gaminti ir kaip turit gaminti, ar tik tai ką turit gaminti, o kaip reikėdavo sugalvoti? Palaukit. Tai reiškia, kaip nacionalizavo, tik kad pasikeitė savininkai, buvo privati, pasidarė valstybinė. O ten viskas kitas toliau vyko, niekas nesikeitė. Ta prasme, tik vietoj tų savininkų atėjo kažkas tai dirbti iš tų darbininkų, kurie jau buvo apmokyti, žinojo tą procesą ir tęsė tą patį darbą, nieko kito jie naujo negamino. Ir be to atėjo 41 metai, reiškia, jau karas ir pasakiau, bet vis vien valstiečiai tie patys buvo, jiem reikėjo tų pačių mašinų, tų pačių atsarginių dalių, tų pačių, reiškia, gaminių ir jos kiek galėjo ten, kiek gaudavo, tiek gamindavo. Žiūrint per visą istoriją, Astra yra Alytaus pasididžiavimas, o koks gaminys yra Astros pasididžiavimas? Nu, matot, mes ir dabar turim, kaip sakyti, daug gaminių, kurios, reiškia, galima sakyti, mes ten turėjom, kaip buvo pripažintas Lietuvos ten geriausias gaminys, nu, čia daugiau pagal, tų gaminių būna pagal, reiškia, sritis, buvo mašinų gamyboje, čia pradedant nuo ten 2000 metų, kai buvo pripažinta ten talpykla, kai slėginiai indai, kai buvo ten, sakykime, reiškia, kiti gaminiai, bet mes perėjom nuo serinės gamybos, kur buvo skalbimo įrengimai tarybiniais laikais, prie, reiškia, sudėtingesnių dalykų, tai būtent prie technologinių procesų, kurie skirti daugiausiai buvo maisto pramoniai. Tai, kaip aš minėjau, pienui, sultims, alui, reiškia, ir šokoladui, ir ten kečupams ir panašiai. Tai šitos talpyklos yra kaip ir sudėtingesnės taip gamybos procese, negu ten tos mašinos, kaip pavyzdžiui, aš radau tokią, bet jūs ten gaminot ir pukų, plunksnų valymo, tai man atrodo, ar ne tokia mašina yra pagaminti sudėtingiau negu talpa? Matot, mes supaprastinti suprantame rengimus, tai ne talpa, tai jeigu, pavyzdžiui, sakykime, vat, ir jeigu paimti Alytaus, reiškės, alaus, Dzūko laus restoraną. Taip, tai mes ten pagaminom, tai talpas jūs galite pasakyti, bet ten yra visas technologinis procesas, visas virimas su valdymu, su receptūra, su reiškės, kuris yra, kaip jūs sako, talpas sujungtas vamzdynais, su kompiuteriu, su valdomu, su programu, iki pat pilstimu. Tai mes gaminam, vienu atveju tik tai, jeigu jums reikia pakeisti, arba, pavyzdžiui, jau yra alaus darykla, kurį dar nori įsisavinti kelias rūšys alaus, tai jam reikia dar kokį nors tenai, reiškia, fermentacijos talpų tam dalykui. 3 ar 4, tai koks Vilniaus tenai, pavyzdžiui, tenai, reiškia, kokią alaus, reiškia, darykla, nu tai užsisako ir padarom. Kita nuo pradžios. Visa technologija galbūt. Kita jau, reiškia, technologo turi mums tik tai reikia suprojektuoti, vykdyti, sumontuoti. Įvairiai būna. Būna, kad visa technologinė procesa, būna, kad dalį, arba kokia nors, reiškia, fermentacijos skyrius, virimo skyrius, arba kokias nors tenai propagacijos, arba, reiškia, skyrius, tai mėlių auginimo, pavyzdžiui. Arba dar kokia dalis technologijos kokios nors. Mhm. Tai va, arba tenai linija ten sūrių, ten, sakykime, konteineriai kokie nors, reiškia, arba ten vonės konteineriai ir reiškia, kranai, dalis technologijos. Tai mes dabar perėjom prie to, kad mes dabar dirbam projektinius darbus. Mes turim 200 konstruktorių, gaunam techninės užduotis arba patys sudarom, projektuojam, gaminam, jeigu reikia, sumontuojam, reiškia. Bet tą visą valdymo kompiuterinę dalį jūs kažkur tai užsisakinėjat? Taip, jeigu reikia, užsakinėjom, reiškia, valdiklius, kompiuterius mes negaminam, tai kas be ko komplektuojam.
Ir ne tik tai šitame... Bet jūs duodat užduotis, taip gamintojams, ko jums reikia, jeigu jūs visą projektą projektuojat, visą liniją. Taip. Arba mes dalį, jau turi technologai, jie duoda mums dalį pagaminti. Jau yra įmonės ten Vokietijos, reiškia, inžinierinės kokios nors, reiškia, arba ten, sakykime, Prancūzijos. Jie turi visą technologiją, mums duoda techninės užduotis, mes suprojektuojame ir jiems pristatome jų technologiją, mes už technologiją neatsakom, tik tai už tą dalį, kur mes padarėm. Kad mes išbandom, reiškia, tas, kas nu, paprašyta sutartyje. Bet mes dirbam dabar, reiškia, būtent tik tai projektinius darbus ir mes labiausiai vertinami ir, kaip sako, didžiuojame savo ženklų astrą. Jis lietuviškas, Alytaus ženklas, kurį mes dedam, made in Lithuania visur, negaminamas. Nors, jūs neturit subrangovų tarpininkų, kad jie norėtų white labelingą padaryti, savo ženklą užsidėti. Jūs visą Taip. Produkciją eina su jūsų astro ženklu. Pagrindė visą produkciją eina su mūsų ženklu. Mes projektuojame, mes gaminame, mes atsakome ir į mus kreipiasi dėl to, kad mes turime aukštą kokybę. Reiškia, tą kokybę mes užsibrėžim, daug investuojam visą laiką į įrengimus į žmonės ir pasiekėm taip, kad galima didžiuotis savo gaminiais, tai, kad mes dedam, reiškia, savo ženklą, astro ženklą ir tai matom, kaip... Visam pasaulyje. Jo, visam pasaulyje. Grįžtam šiek tiek prie istorijos. Ar jūs dar tada nedirbot, bet ar didžiausia astros gėdardė sėkmė buvo skalbio mašina SMA5? Ne, kodėl gėda? Ne gėda, matot, vienu momentu buvo labai daug, reiškia, visokių įrengimų suplanuota duota SMA5. Ir nebuvo dar žmonių apmokyti, tai buvo naujiena visiškai, nes 60 metais pradėjome SM10, pirmą padarį nukopijavome amerikietiškos paprasčiausiam, aš skalbėjau mašina, paprasta, reiškia, be grįžimo jokio. Ir tai buvo, anksčiau negamino Tarybų sąjungą plamai, skalbimo mašinų skirtų, reiškia, skalbykloms. Vat jos kiek tai pirkdavo, tai paskiau ten ministryba Chruščiovo laikais buvo pamatę parodoj, nusprendė, kad gamins, priėmė tokį ten sprendimą, parašė ministrybos nutarimą, pagal kurių 5 įmonės, tame tarpe viena iš jų buvo Alytaus mašinų gamykla, reiškia, jos bazėje, reiškia, statyti visiškai nauja įmonė, tai būtent Ulonų gatvėje buvo 10 hektarų sklypas, ir ten buvo pastatyta ir pradėjo dėkti. Tai vienu momentu buvo labai daug tos technikos suduota, tame tarpe SMA5, ir tenai buvo tie visokie lyginimo presai, tai buvo, reiškia, būtinės technikos mašinos ten ir manikeniniai, vadinam, kur išpučia ir lyginimo ir kiti, tai buvo labai daug suduota. Nebuvo dar tiek žmonių inžinierių, nes Lietuva po karo metais tai buvo dar tokios, reiškia, Lietuvoj ūkio tarybos. Čia būtent sukurtai ir jie labai gerai išdėstė tą visą pramonę Lietuvoj, kad būtent to lygiai nebuvo vienam Kaune arba Vilniuje, arba kaip Rygoje, kaip Latvijoje viskas ten suėjo. Tai buvo 6-7 centrai išdėstė, tame tarpe Alytus, vienas iš pramonės tabų rajonų, ten reiškia Kaunas, Vilnius, Marijampolė, Utena, Klaipėda, Panevežys, Šiauliai, va taip va, tolygiai, per visą. Tai buvo paprasčiau iš tų aplinkinių kaimų, žmonės į tos centrus jau saidavo, nu, tokiu būdu, reiškia, vystėsi. Ir buvo labai daug, tada vat, prieimimas ir mokėsi labai daug inžinierių. Net daugiau negu reikėjo. Ir tai buvo žodrybės. Ir paskui, kai pradėjo kurtas įmonės visas tame tarpe Lytuje, tai buvo inžinierių paruošta. Bet jie dar neturėjo pakankamą įgūdžių patirties tose srityse, tai jau taip ir mokėsi. Per klaidas, kaip jūs sakot, per tas nesėkmės, tai ne vis laiką buvo vien pergalės. Ir taip įgyjo tą kvalifikaciją įgūdžius, kurios dabar turim ir palaikom, toliau stengiamės perduoti kitas kartas. Ar jums teko būti racionalizatorium? Taip. Kaip ten, kas čia būdo, vėlgi nuleistas nurodymas iš viršaus, ar pačio įmonėje toks gimdavo? Kaip, buvo organizuojamas, buvo skatinamas, buvo tam tikras premijavimas numatyta, priklausoma nuo efekto, kiek tu gauni, jeigu mažas efektas. Kas yra racionalus pasiūlymas? Racionalus pasiūlymas turi 3 požymius.
Pirmas, tai naujumą, bet tik tai įmonė. Jis gali būti jau kitose šalyse, o įmonė naujumas. Antras, naudingumas, kad naudinga būtų, kad ne. Ir trečias, tai techninis sprendimas. Pavyzdžiui, jeigu gali būti naudingas, nu, storio pakeitimas iš 3 į 2,5 būtų naudingas, būtų galbūt, reiškia, naujas, bet neturi techninio sprendimo. Reikėtų techninį sprendimą sugalvot ką nors kitaip. Tai kada turi 3 požymis, ta pripažintas arba gali būti socialinis, arba, sakykime, ten palengvinantis darbą. Tai buvo sunkus darbas, yra mechanizmas, kuris neduoda jokio ekonominio efekto, bet žmogui nereikia kelti 50 kg, jis ten valdo kokį nors pultų. Tai, va, tai buvo toks va, skatinamas ir paskiau aš pats, nu, aktyviai daug turėjau, turėtų pasimėjau, net paskiau, kaip dirbo Vilnius pavaduotojas, tai pats buvo atsakingas šitą darbą. Tai pripažindavo ar nepripažindavo, reiškia, jis paskiau skaičiuodavo ekonomikos skyrius, tą efektą, koks gaunasi, ir po kiek laiko išmokėdavo autoriams ar grupiai autorių, tai kokie tai atlygim, tai geras buvo labai judėjimas, jis buvo techninis, reiškia, o iš viršaus, nu, ten kūrybos iš viršaus nenuleisi, bet buvo suinteresuotumas. Kuo skiriasi tuometinis racionalizavimas nuo, kuo skiriasi tuometinis racionalizavimas nuo šiandieninio optimizavimo? Nu, matot, optimizavimas, tai, kaip aš sakiau, gali neturėti techninio sprendimo, gali turėti naudingas gali būti optimizavimas, jo ten, sakykim, ir turėti efektą, bet sprendimo. Ne, bet kūryba, jinai visą laiką ta pati, yra žmonės, kurie sugeba kurti ir kur nesugeba kurti. Kurie gali parašyti, kurie nepadaro šitą. Tai kaip techninė kūryba, tai, sakykime, jinai aktuali ir dabar yra. Maža to, kad ir dabar, reiškia, ir dabar mūsų rezultatai priklauso svarbiausia nuo talentų. Arba tokių žmonių, kurie sugeba rašyti, kaip sakot, kurti, kūrybiškų, kurie sugeba sprendimus duoti, kurie sugalvoja, kaip padaryti. Tai vat, jeigu yra tam tikras, nu, kiekis žmonių tokių, kurie gali daryti inžinierių, tai paskiau gali duoti darbą daugelį žmonių. Tik anksčiau jie vadinosi racionalizatoriais, dabar optimizatoriais, taip? Ne, optimizatoriai nevadina. Anksčiau jie buvo, turėjo savo pareigybės inžinieriai, dabar inžinieriai, sakykime, arba ten darbininkai, arba ten nebūtinai inžinieriai duodavo pasiūlymą. Darbininkai duodavo daug, pažiūrėdavo, kaip jiem geriau įformindavo šitą. Taip ir dabar taip pat. Nu, tie žmonės, kurie gali kažką patobulinti. Kas buvo valstybinis produkcijos priėmimas? Čia tai buvo. Vienu momentu, reiškia, kadangi kokybė Tarybų Sąjungoje buvo problema, buvo žemesnės kokybės, tai visi tie daugelis gaminamų produktų, tai Gorbačiovo jau laikais, kada buvo ta perestroika paskelbta, gal 87 metais buvo įvestas vis tik tai valstybinis reguliavimas kokybės. Tai būtent buvo nuspręsta, kad išimti iš organizacijų, iš įmonių pavaldumo techninės kontrolės skyrius. Tokiu būdu suteikdami jiems aukštesnį prioritetą, kad jiems nebūtų svarbu tas vadinamas planas, arba kiek pagaminti, jiems būtų svarbu tik tai kokybė. Ir jie pasiėmė geriausius specialistus, tos pačius iš to pačių įmonių, kurie dirbo ten vir konstruktoriumi, vir technologas, nu, tos, kurie gali ir kurti, ir daryti. Ir jiems, nu, davė pakankamą aukštus atlyginimus tais laikais, tik, nu, maždaug vir inžinieriaus, reiškia, tokio lygio įmonėlį, kuris yra tokio lygio, reiškia, ir teisė, reiškia, dėl vieno defekto brokoti visą partiją, jau nesigilinant. Bet kaip realiai vykdo, jie atvykdavo, nu, į gamyklą inspektuoti? Jie visą laiką dirbo gamykloje, kaip ir paskyrės. Tik tai jie dirbdavo gamykloje? Nuo ryto iki vakaro. Supratau, tai kiekvienoje gamykloje būdavo šitas... Bet jie nepavaldos įmoniai, jie gaudavo atlyginimus tiesiogiai, ten, sakykime, iš valstybinio biudžeto, jo, nu, kaip dabar būtų savivaldybės, ar būtų ministerijos jo atstovai. Ir, reiškia, jie tik tai, kada mes pateikėm produkciją, jie pažiūri, randa defektą ir brokoja. Visi sako, perdarinkite, kada perdarysit, tada mes žiūrėsim antrą kartą, trečią kartą, ten vėl sustabdo gamybą viskas. Bet priklausė kažkiek nuo santykio vadovo ir to
priėmėjo, ten galima būdo susitart, kad nelabai rastų to defekto. Ne, mat, ne tas, kad labai rastų. Ir dabar, kiek yra, reiškia, gamyba, tiek yra defektai. Kiek yra žmonija, tiek yra nusikaltelių. Tik jų kiekis tam. Ir dabar defektai priimtini ar nepriimtini. Yra defektai, kurie yra visiškai priimtini ir nesvarbus. O yra kur nepriimtini, kur reikia taisyti arba išmesti kanalą gaminti. Tai tuo atveju buvo visi tokie patys, suprantat? Ir priimtini defektai tapo nepriimtini. Ir, reiškia, net ir geriausi, kaip būdavo ten, geriausias ten tekintojo, frezuotojo, ten suvirintojo, koks nors, reiškia, konkursas, geriausiai būdavo. Ir duodavo brėžinį ir jis turėdavo ten, tam brėžinį yra 100 matmenų. Jis visus išlaiko, o 3 atmenų neišlaiko. Nesvarbiu, pavyzdžiui, nuožulą. Ten būtų 1 mm 45, pasi 1,5 mm 45. Nesvarbu ten tą nuožulą, žinot, vis vien ten visi klasiniai matmenys, ten goliavietės, vis išlaikyta. Čia skaitusi defektas. Ir dabar, jeigu, kaip žiūrėdavo valstybės premijas, brokodavo visą partiją. Viskas. Bet tai čia priklausė nuo to žmogaus, kažkokio užsispyrimo požiūrio į tą gamyklą. Ar jis būtinai turėjo brokuoti, ar galėdavo praleisti pro akis tokius tuos tris nesvarbius defektus? Ar yra žmogiškas faktorius? Taip yra vis laika, žmogiškas faktorius yra. Tokia atveju. Supratau. Kaip jums pavyko privatizavimo laiku išsaugoti gamyklą neišvoktą? Mes, kaip sakyt, pas mus buvo labai gera komanda suformuota ir pernamų laikotarpių tokie žmonės ten dirbo, kaip ir šiandien dirbo, Tutlienė, kaip Žemaitis amžinatilsis, Stasys Petrovas irgi amžinatilsis, reiškia, Lamstragis Antanas ir kiti. Reiškia, mes susitarėm ir pasirašėm raštiškai, kad mes nevoksim. Susitarėm. Kad mes dirbam Astroje ir stengiamės dirbti. Ar ne buvo valstybinė? Ar ne buvo valstybinė akcinė pernamų laikotarpį 2 metai? Nes vyko ne iš karto. Bet tuo metu ten virš 1000 žmonių dirbo, taip? Taip dirbo 1400 žmonių. Jūs čia pasirašė tik nedidelė grupelė vadovų. Taip. Bet kaip ten? Nes, kiek aš žinau. Žuvys pradeda būti nuo galvos, ne? Medvilnės laikais, tai ten tempė visi, kas netingėjo kiekvieną dieną. Ir iš visų kitų. Ir visų kitų. Tai, kaip sakyti, specialiai niekas nieko nemokino vokti. Taip. Bet pernamų laikotarpiu mums, sakau, jeigu jūs kalbate apie šitą problemą, tai mes sutarėm, tai nereiškia, kad nebuvo jokių tokių ten atvejų, būdavo turbūt tokių atvejų, bet, reiškia, vadovybė mes tiesiai susitarėm taip ir stengiamės laikyti šitų principų visų tų pernamų laikotarpiu. Ir kol buvo valstybinė akcinė, paskiau akcinė įmonė, tai nereiškia, kad iš karto dingo tos problemas. Jos buvo, bet jos mažėjo, tose lygiuose ir bet mes šito nieko met nedarėm. Kodėl Alytuje, išskyrus Astrą ir Snaigę, neišliko kitos didžiosios gamyklos? Na, kodėl? Turbūt išliko. Ir Dainava išliko, ir tie patys buvo, reiškia, Kauno grūdai, bet ir perėjo į kitą ten, paskiau. Medvilnė, mėsa, ten. Medvilnė, tai neišliko, taip. Mineralinė, taip gaminosi, skydiniai. Skydiniai neišliko, bet skydiniai, gal skydiniai galėtų išlikti? Nes ir dabar labai svarbu tie skydiniai namai. Dabar ypač būtų turbūt. Na, ir tada buvo svarbu, ir dabar svarbu. Tik galbūt reikėjo, nežinau, kaip nepasisekė. Medvilnė tai problema, ten vežti tą medvilnę, ten kitur. Nors irgi čia gali būti visokių variantų. Gal ne tokioje apimti, galbūt nišas reikia ieškoti, galbūt ne medvilnė, o ten, nežinau, aš kariniams kokiem nors ten sunkvežimams gaminti, žinot, ten brėžinį, nežinau, bet galima buvo galbūt ir kokias tai dalis išsaugoti. Nes svarbiausia ne tik tai, pavyzdžiui, jeigu dingsta viena įmonė, tai vis vien įgūdžiai lieka, vis vien yra žmonės, vis vien yra inžinieriai, tai galima šitą bazę gaminti kažką tai kitą. Nes svarbiausia yra žmonės. Svarbiausia, jeigu žmonių nėra, tada, kaip ten gaminsi, ką darysi. Bet jau buvo daug kvalifikuotų ten tų žmonių, tai jau bazai galima kažką tai kitą, kokį tai nišinį turbūt gaminti.
1987 tampate Astros vadovu. Taip. Ar buvote tas vadovas, kur užtekdavo jums 8 darbo valandų, ar net, sėdėdavote iki išnaktų šeštainiais, sekmadieniais? Matot, taip nebūdavo šeštainiais. Reikėdavo tiek, kiek reikia dirbti, o kiek reikia pernimo laikotarpį, visą laiką būna labai sunku. Nes ir kada keičiasi vadovai, tai kada būna krizė, tada reiškia ateina naujas vadovas. Na ir paskiau dar būna krizės, kada būna krizės, tai vadovas turi rodyti pavyzdį, kad dirbti, stengtis, nugalėti. Ir svarbiausia, reiškia, kaip sakyti, kad suteikti tikėjimą, kad tai įmanoma, nes būna neįmanomi dalykai tokie atrodė, kad būtent ir mūsų gamykai buvo, šitą vat, buvo sąjunginio pavaldumo, paskiau mes tapom lietuvišką valstybinį įmonį, paskiau buvo privatizavimas, tai daug kas netikėjo, kad jinai gali išlikti. Taip pat buvo ir sakykime, ir snaigė, nes mes tris kartus, reiškia, privatizavimo metu buvo tris kartus mažinamos kainos, kadangi nenorėjo niekas, visi išpirkdavo ten būtent. Bet pavyzdžiui, labai įdomu, kiek buvo įkainuota pirmam etape, pavyzdžiui, visa įmonė ir kiek jau tas mažinimas, kokiais procentais vyko? Ar... Taip, kokie 20%, paskiau dar 20% ar 30%. Bet neatsimenat, kiek ne, tokia pilna suma buvo įvertinta ta įmonė? Aš dabar neatsimenu, kaip dabar tu skaičiai tik buvo kiekvieną kartą, kai buvo paskelbtas, aiškis, aukcionas, paskiau, kiek pasirašydavo, jeigu ne taip pat kiek laiko vėl paskelbdavo antrą ir mažindavo 20%. 20% kainas. Jo, paskiau, dar kokie... Tai jeigu trečias, tai praktiškai pusė tos. Jo, pusė kokie būtų kainos, pradinės tos kainos, kuri buvo skelbiamam, nes visi paklausą turėjo, viešbučiai turėjo paklausą, reiškia, ten būtent maisto pramonės įmonės visokie, reiškia, lengvos pramonės, kur žmonės matė, kad reikalinga. O čia mašinų gamyba, tai kurį valstybės pavaldų. Bet tokia su metalu kažkaip asociuosi, kad ir kriminalinės struktūros domėdavosi tokio pobūdžio. Ne, nebandė kažkas kitas privatizuoti. Ne, pas mus kaip ir nebandė, mes pagrindę mūsų darbuotojai visi, kurie dirbo, paskui buvo galimybė dalį, reiškia, pelno nukreipti akcijom, išduoti ne pinigais, iš pelno uždirbto, o akcijom taip padarėm, dėl to mes buvom 1400 akcininkų. Visi o kaip jūs tada sugebėjot iš tą 1400 išpirkt akcijų? Nebuvo piknaudžiavimo, žinot, iš 1300 nuperki žmonių, o 100 koks, aha, jau čia matyt kažkas darosi, dieną, neparduosiu už tiek. Ne, tai pačiai nebuvo jokio, dabar nėra prievolių, mes dabar turim 400 akcijų. Ai, šitaip. Tai bet kas nori, gali parduoti, bet jeigu nenori, tai neparduok, niekas neverčia. Taip ir tada buvo, kurie žmonės norėjo parduoti, tie pardavė. Ir tiek, o buvo, reiškia... Bet tie 400 visi susiję su Astra, darbuotojai nėra iš šalies akcininkų. Buvo gal keli, bet pagrindė Astros darbuotojai. Pagrindė Astros darbuotojai. Reiškia, bet kaip buvo, mes sugebėjom, reiškia, išparduoti po to trečio atpigimo, tai buvo gal 40, gal... apie 50% buvo. Su mūsų teisė, kur mes išdalinom akcijas, kur mes davėm, reiškia, pinigų, tai buvo apie, dar 50% buvo neišpirkta. Tai aš paskutinę dieną, jau kada baigėsi, po pietų pasirašiau likusi, kad būtų visa. Bet jau ieškojot, kur pasiskolinti? Taip, ieškojot, pasiskolinom pinigus, paskui grįžinėjau. Tais, kai pamatė, kad įmonė sekasi tais laukiniais 90-aisiais, niekas nebandė atimti, reketuoti. Matot, kas liečia, kas yra sekasi. Sekasi, tai yra, vat reiktų apibent, kas yra sekasi. Nes tas, kas buvo 93, 4, 5 metais, tai nežinau. Ten, kur bandė reketuoti, tai ne dėl to, kad sekasi ir nesiseka. Galbūt bandė taip, kad Kaune tokias buvo schemos. Tai įmonė, kurie, vat, kaip sakot, reketoja ir jie įkeičia visą įmonę, paima kreditą.
ir tą kreditą pasiima tos struktūros. Ir lieka įmonė, kur reikia gražinti, kur buvo tos palūkonas 25-30%. Tai neįmanoma gražinti, priversdavo prie bankroto. O jie paimdavo tos pinigus ir viskas. Jiems nesvarbu, kokia įmonė kaina gamina. Svarbu, kad būtų įkeitimas tą įmonė ir paimtas kreditas, kur jie iš karto tenai. Bet buvo kažkokių bandymų lysti? Pas mus tokių bandymų pas mane nebuvo. Banditų pas jūs nebuvo įsiveržę į kabinetą? Ne, nebuvo. Nu, nežinau, kad čia vietni taip sekėsi, kad man nebuvo. Nes čia buvo įsnaigė, buvo kitur, buvo ten bandymai ten. Bet pasisavinti vardą, aš kiek skaičiau, buvo bent vienas atvejis. Ar atsimena tokį Astravam? Jo, buvo, tai mes teisėmės, nes mes laikom ir dabar laikom, kad svarbiausias yra vardas. Ir tą vardą mes dabar registravom ne tik tai Lietuvos, bet ir Europos Sąjungos. Mes turim vardą Astra dabar ir ten reikia, kaip sakyt, apibūdinti, kokius gaminius gaminti. Nes, pavyzdžiui, žinot, AstraZeneca yra. Taip. Ir mums ne konkurentas, jie gamina vaistus, bet mes, kad talpas, talpyklas, lengvos pramonės, reiškia, vat šitas katilus, ir tenai mes apibūdino, ką mes, kur mes. Ir tik tai šitą, o gali būti su tokiu pat vardu įmonė, kuri tenai užsiima transportu, jis mums netrukdo, arba gali būti kavinė. Tarp kitko yra, man atrodo, transporto įmonė Astra. Su dviem mes ten. Taip. Tai mes neturim pretenzijų jiems, jokių. Bet šiuo atveju tai buvo būtent ta pati, reiškia, darbuotojų, kur anksčiau dirbo pas mus ir kuri nu, kaip pasisavino tą vardą. Galima pavadinti savo kitokio vardu, mes nepriešta. Gausimą tą pačią veiklą, bet svarbu, kad tas vardas nebūtų. Tik dėl to. Nes vardas jau yra svarbu. Bet jūs laimėjo teismą ir ta įmonė turėjo persivadinti, taip? Taip, matot, ir dabar mes, kada jau tapom žinomi ir kada mes sportuojam, tai mes dar keitėm mašinų gamyklą, mes jau dabar nebeturim. Astra LT. Taip, jūs dabar Astra LT. Astra ir matytųsi, kad mes Lietuvos įmonė. Astra LT ir AB akcinė bendrovė. Viskas paskyto pavadinime. Taip. Ir mes jį branginam labai, dirbam ir tai būtų nu, ir ženklas lieka. Kaip sakyt, turi istoriją savo ir gražus ir nu, tai yra įskirtinis dalykas. Puikus lietuviškas brandas sukurtas. Kai privatizavo Astra, buvo 1000 su viršum darbuotojų ir paskui per kiek metų sumažėjo iki nu, dabartinio skaičiaus, iki 300, ten buvo greitas tas mažėjimas, ten kažkai dideli atleidimai buvo, ar kaip viskas vyko? Matot, reiškia, va dabar žmonės sako, kodėl anksčiau dirbo 1400 žmonių, paskiau jau ten buvo 600, ten 500 žmonių, 350 žmonių. Tai aš tai sakau taip, yra visiškai kiti tikslai. Socialistinė įmonė buvo statomas tikslas ne tik tai ten gamybos, bet ir socialinio vystymo. Ką tai reiškia? Mes statėm savo namus, turėjom savo ten, sakykime, skyrius, kurie buvo skirti būtent ten socialiniam dalykams. Pavyzdžiui, sakykime, statybos baras 80 žmonių, transporto baras 60 žmonių. Poilsio bazė ten. Tai taip jūs iki savo daktarų, aš kiek žinau, taip, turėjo. Profilaktoriumas, ten reiškia, ten 17 žmonių, ten savo bendrabučiai, ten santechnikai, viskas savo, visą struktūrą. Tai kada atėjo nepasimės laikai, reikėjo pereiti prie rinkos sąlygomis, mes visą šitą atsisakėm. Tų dalykų, kur mes negalėjom, tai mes padarėm su savo kapitalu, taip sakyti, uabus. Tai buvo 4 uabai. Tai ir skalbykla atskirai anksčiau buvo pas mus ten, reiškia, eksperimentinis baras, kur mes gaminam skalbimą mašinas, ten bandėm. Ir skelbėm visą laiką ir bandėm tos sprendimus. Tai buvo, reiškia, nestandartinių gaminių baras, transporto baras, statybos baras. Tai po truputėlį jie visi nugeso. Ir neišgyveno patys. Ilgiausia laikėsi skalbykla iki 8 metų. O yra tekę jums per vieną dieną pasirašyti ant 100 ar kelių šimtų žmonių atleidimą? Ne. Nėra, taip viskas palaipsniui būdavo. Taip? Jo, taip, kai mes perdavom, reiškia, nu, ir matot, žmonės irgi tada keitėsi sąlygos, viskas buvo kitaip. Kiti patys šėjo dėl to, kad nu, buvo galimybė tada daryti tos vadinamus kooperatyvus, uždirbinėti, ten daryti patiems, važiuoti į Lenkiją, važiuoti į kokius nors ten
Jugoslavija. Į ten vežt kažką, iš ten vežt. Vieni pradėjo nuo cigarečių, baigydavo, kiti savo. Nu, vat taip buvo, tokia laisvės sąlygom pradėjo tokie verslai ir panašiai. Tai mes pirmieji perdavėm į savivaldybę savo bendrabučius. Jos sutvarkėm ir iš balansų į balansą. Pavyzdžiui, mes turėjom savo cirką, savo, žinot, chorus ir panašiai. Skaičiau taip, kad turėjo cirką taip, savo. Taip, su Bakonu. Beikam žinotis žuvo, ten tas cirkas paskiau ilgai nesilaikė, irgi įsisklaidė ten kelis. Bet šitą perdavėm ten bažnyčiai, tos patalpos. Ir nu, čia viskas buvo istorija, taip sakant. Buvo kitos sąlygos visiškai. O gamyboje liko dvigubai mažiau grinoj gamyboje, kur gamina taip. Žmonių, bet dabar visiškai kitokia technologija, technika, žinot, ir visiškai. Ir tas skaičius dabar 250 žmonių, mes taip ir laikomės į vidutinės įmonės ribos. Knygoje rašoma, kad tą teigiamai lemtingą sprendimą Astrai pereiti specializuotis prie talpyklų gamyklos jūs susapnavote. Ar tikrai tas sprendimas yra toks romantiškas? Matot, kaip nesako, kaip jau... Ar iš tikrųjų ten kažkas jums paskambino ir sako, senionai darom daupas? Virs 70 metų sako, ar tai buvo, ar tai nebuvo, ar tai sapnavau, ar tai ne. Nu, mano pavardė yra Bondarevas, jeigu lietuviškai išvesti, tai būtų Kubilius. Tai žmogus, kuris gamina talpas. Tai vat, žinot. Ir nu, tada buvo gyva Lietuvoje tik tai maisto pramonė. Viskas žlugo, ten, nu, ten viskas kaip žlugo. Keitėsi orientacija, keitėsi, buvo didelis persitvarkymas. Na ir kadangi buvo maisto pramonė gyva, tai jai pradėjome ir gaminti. Bet kažkas jums pasiūlė pirmą užsakymą, ar jūs taip patys įvertinę rinką sugalvojot? Patys sugalvojom, kad reikia eiti į būtent maisto pramonę. Nes kitur jau kaip ir mažėjo galimybė. Ir mes gamindas stebėjom mašinas iki 2000 metų ir eksportavom. Ir būtent Rusijos krizė 1998 metais galutinai pastatė tašką, kad mes nieko neeksportavom į Rusiją, į Ukrainą, ten buvo, reiškia, krizė. Per vieną naktį mūsų gaminiai pabrango 4 kartus po tos krizės. Ir sustojo pirkimai tiesiog. Ir mes tos 3 metus viską gaminame Europai. 98-2000 metai ir nepraradom savo apyvartos, neaugom stipriai, tam pačiam lygi, bet persirentavom. O paskui, kai vėl atsiverė Rusija, tai buvo papildoma jau. Ir tada atsiverė dar ir su naujais gaminiais, tas maisto pramoniai. Tai mums tada vat, buvo tie, nu, 2000 metų buvo augimas. Ir ypatingai augimas pasidarė tvarus ir normalus nuo 2004 metų, kada mes stojame Europos Sąjungą. Tai yra didžiulis pasiekimas, labai didžiulis teigiamas dalykas. Dėl to, kad dingo sienos, dingo tie mūsų sertifikatai, mūsų sprendimai buvo pripažinti visą Europą didžiulį rinkoje, tai 500 milijardų žmonių. Muitinės visos. Taip, anksčiau į Latviją, į Estiją nuvažiuoti problemą, ten Latvija nepripažindavo net tos žalios kortos vadinamos, jeigu nuvažiuoti į Rygą į parodą, reikėdavo ten dar pastovėti ir ten dar sumokėti 100 litų, kad vieną dieną nuvažiuoti ir grįžti. O nekalbant, kad latai, ten kronos, ten tai visokie rubliai, dar visokios valiutos, kada keitėjau į litus, tai buvo praradimai. Ir valiutinės rizikos, minkšta valiuta, kieta valiuta vėl ir paskiau sertifikatai, ten kiekvienos padaryti vieną užsakymą, sakykime, ten alaus talpyklos ar kokių sulčių ar pieno, reikia sertifikuotis pirmą, ta sertifikacija kainuoja tiek pat, kiek ta talpykla. Paskiau, tam, kad reiškia gaminti, reikia žaliavas gaudom iš Europos, bet išmuitinti reikėdavo sumokėti iš karto, reiškia, pridėtinės vertės mokestį. Niekas neatsimena, šitai nesvarbu niekam. O tai kaip, reiškia, sumokėta mokestį, sumokė už vežinį rūdinti plieną brangų, tai o kur pinigų mokėti atlyginimus žmonėms?
Tai kol išmokė atlyginimus, tai savaitė praeina. Ir dar skolintis bankė, palūkonas tenai aukštas. Tai va, čia buvo vienas svarbiausias, kaip išmokė atlyginimus palengvėja. Kol neišmokė atlyginimų, tai tampa didžiausia. Mėgoti negali. O ką, ar žaliavas, dabar atvežė žaliavas, nekreipi dėmesį. Atėjo laikas, susimokėsi tenai. O kada parduosi, tada sumokėsi, reiškia, pridėtinės vertės mokestį. Neišmūtinant. Na taip, taip, dabar Europos Sąjunga. Tai žmonės taip šito nejaučia, tai čia didžiulė pažanga yra su vienodas sąlygos, vienodas dabar ir valiuta, nėra valiutinių jokių šitų, žinot, nuostolių, rizikos, taip, taip, nuostolių. Tai yra didžiulis, didžiulis akstinas ir žmonėms keliauti, ir dirbti čia ir kitur, ir prekiauti čia ir kitur, dabar gali bulvės vežti į Briuselį padarinę. Šiai dienai gaminate tik talpyklas, ar asortimente jau nėra kieto kūro katilų? Kieto kūro katilų nėra, kadangi, reiškias, nu, mes atsisakėm serinės gamybos dėl žemesnio rentabilumo. Jau tik atsarginės dalės, kur anksčiau pagaminom, tai mes turim priklauso ir mes, reiškia, teikiam atsarginės dalis tam, tiem gaminiam, kur buvo pagaminta. O, reiškia, specializuojamės dabar ir matom savo ateitį, nes turi augti, reiškia, mūsų ir atlyginimai vis laiką augai, kad būtent gaminti didelių gabaritų, reiškia, sunkius gaminius. Nebūtinai tik talpas, reaktoriai ir konstrukcijos, kurios, reiškia, yra nu, didelių gabaritų, nes mes dabar galim jau po praeitų metų pastatyti mūsų filialo didelių talpų, ten 64 tonus kelti, apdirbinėti, nes yra chemijos pramonė, yra reaktoriai, pavyzdžiui, tai pačią chemą gaminam iš ten, tokių, ten 25, ten 300 storio, reiškia, tokius gaminius, kurių reikia suvalcuoti, suvirinti, tokią technologiją jau turim. Pakelti, pakuoti, išbandyti, priduoti ir taip toliau. Taip ir vartė. Jūsų beveik visi užsakymai yra unikalūs ir skirtingi, taip? Taip. Tai jūs esat turbūt labai didelis galvos skausmas jūsų žaliavų tiekėjam. Nu, mes turim nuolatinius tos, kur nerudinti plieną perkam trijose, keturiose pagrindę to didelėse, o tokius smulkus ten, sakykime, paprasto plieno, tai čia vieta, Litagra, jie turi ten savo, nes jie pakankamai tie skirtingi tie plienai, skirtingų būna unikalių, tiesiog tu, sakykime, ten toks plienas, kur ten kaip pinigai, nikelio daugiau negu visų kitų elementų, labai brangus, ten 100 eurų, ten, pavyzdžiui, kilogramas, net tokie yra, tokio medžiagom tenka dirbti, nes kaip būna užsakymai, paskiau, ir finansinės rizikos, ir reikalavimai kitų, daugelis užsakovų mūsų, kur mes dabar gaminam, tai jie galutinį atsiskaitimą tada, kada jau jie pas save paleidžia ir išbando būna, tai vat, ir tie padėdėja tie, reiškia, terminai, kada atsiskaito viską, bet dabar chemijos pramonė ypatingai eina kalba apie tai, kad na, mes ir tiekiam ir dirbam dabar su tais užsakovais, kurie gamina lengvosiams mašinams akumuliatorius. Ir ten būtent ta chemija, jiems reikia labai daug įvairių talpų, kurį mes projektuojam ir investuoja, reiškia, tą Volkswagen. Čia elektromobiliam ar paprastiem akumuliatoriam? Tuos didžiuosius. Jo. Tai Švedijoje įmonė ir jie pas mus užsako, laimėjom konkursą. Ir mes tiekėm jiems tos. Tai labai noriu paklausti, jūs matote iš vidaus, ar elektromobiliai iš tikrųjų yra žalioji technologija, ar tai yra tik tai mitas? Nes tas pagaminimas, utilizavimas ir visa kita nieko bendro su žalumu neturi. Nu, tai turbūt, kad tai žymiai žalesnė yra negu iškastinės kūras. A kodėl perdirbimas ir dabar perdirba į tas akumuliatorius? Ir, pavyzdžiui, Lietuvoje dalis perdirba yra, reiškia, į Kaune įmonės, kurios perdirba akumuliatorius tos pačius. Čia visos sudėtinės dalis, ten švinas, reiškia, ar dabar litijus būtų jau naujesni, lengvesni, geresni.
reiškis, arba ten viskas perdėmimo dabar. Tai bet didelės taršos į kiekių atmosferą neišmetama šitų procesų metu. Ne, ne. Ar, čia yra matot, turbūt naftos verslo propaganda tokia, taip, kad sumenkinti vis dėlto elektromobilį. Ne, matot, ne visiškai taip. Pavyzdžiui, su tais iškastiniais kūrais, tai aš manau, kad kaip ir atviršiai buvo tokia labai reklama didelė, kad perinami tą žalę ekonomiką ir tas, kad padidėjo dabar kainą stipriai energijos ir pačių dujų, tai yra vienas iš tų pasiekmių, kad dar prieš karą padėjo tą Rusijos, aiškės, brangti dėl to, kad visi pereina į atsinaujančius ir nieks nenori investuoti į seną, jau atsėti baigėsi ir sako, čia po 2-3 metų visiškai pereisim prie vėjo ir saulės ir ten kitų, reiškia, atsinaujančios energijos šaltinių nieks nenori, reiškia, ten investuoti į dujas, į ten į naftą ir tada atsiranda. Tai dar kaip perėjom prie to, kad nėra ilgalaikių sutarčių, o tik tai tas spotinės, tai atsirado toks burbulas, dėl kurio dėl kentėjom visi. Bet sako, jau vidutinį laikotarpį, 2-3 metų, 4 metų laikotarpį, tai jau šito nebus, kadangi bus pakankamai atsinaujančių energijos. Ir mes Astro irgi taip pat turim jau dabar 240 kW, dabar projektuojam, gaminam, turim projektą, norim gauti dabar ir kitais metais, šiais metais ir kitais metais pastatyti dar 500 kW. Savikainoj daug sudaro pas jūs energetikai? Pas mus nedaug sudaro energetikai, pas mus pagrindę sudaro atlyginimai, kurie yra atlyginimai ir mokesčiai 60% pridėtinei vertei. Taip, ir žymiausia dalis yra. Tai čia vos ne informacinis verslas. Taip. Ta prasme, ten, kur irgi žmogus praktiškai viską taip, sukuria. Taip, ir pas mus viską žmonės sukuria, nes yra toks projektinis darbas ir visi darbuotojai, ir inžinieriai, ir darbininkai, ir tai jie viską sukuria. Na čia turbūt dėka tos neserinės gamybos, seriniai gamybai turbūt nepavyktų pasiekti tokių rezultatų. Nežinau, aš matot, seriniai gamybai ten buvo Kinija, ten kitur su jais, ten mes negalėjom konkuruoti su ten šita Pietų Korėja, kurie masiškai tos produktus gamino, tai mes perėjom prie to technologijų. Kuri krizė Astrui buvo sunkiausia? Nu, jau kaip ir egzaminas, kuris būna sunkiausias. Kurį neišlaikai. Jeigu išlaikai, tai nieko baisaus. Kaip prieš tai jaudinasi, dalyvauji tam procese, bet visos tos krizės buvo, nu, turėjo poveikį. Viena iš tokių sunkesnių buvo, tai 9 metų. 9 metų. Taip pat buvo pradžioje, ta pati, kur mes minėjom valstybinis prieimimas, tai buvo paskiau nepriklausomybės metais perėjimas į kitą produkciją, perrentavimas visos įmonės. Vot, tai yra, tai viskas šitie. Vat. O pernai, kai prasidėjo karas, jūs turėjot kažkų dar komercinių santykių su Rusija? Ar... Taip, turėjom. Mes turėjom projektą, kurį, reiškia, turėjom pastatyti įmonę, komplektuoti, reiškia, Sankt Peterburge, bet užsakovai buvo švedai. Jie turėjo, reiškia, ten statyti, tai jų būtų, reiškia, tą įmonę, bet mes buvom vykdytojai ir turėjo mokėti jau tą švedišką, rusišką įmonę iš mums. Mes taip apsidrausdami valdybą priėmė sprendimą, kad prašym, pareikalavom, kad mes sutinkam jiem gaminti su sąlyga, jeigu jie garantuoja, kad jeigu kas nors atsitiktų, jie apmokėtų mums viską. A, tai nesusidūrėte su to pinigų pervedimo problema iš Rusijos ne, į Lietuvą? Nes turim, nes reiškia, iš tikro jau buvo nupirkta ir medžiaga už didelę sumą, virš 1 milijoną eurų. Medžiaga buvo nupirkta šitoms tiems gaminiams, tie gaminiai būtų mums rentabilus. Bet kada prasidėjo, reiškia, šitie įvykiai, tai karas mes sustabdėm ir tada jie įvykdė savo įsipareigojimus apmokėjimams, tai yra jų metalas dabar. Ir jie naudos, kadangi ta įmonė didelį panaudos tą metalą kažkur savo tikslą. Kitoj šaly. Ar savo, ar kitoj šaly, bet jie įvykdė savo įsipareigojimus, nu, tokiu būdu, vat, mums pavyko apsaugoti savo Astros, aiškės, finansus nuo tos krizės.
Bet skolų net, jokių skolų daugiau neturėjot, kad rusai būtų jums skolingi. Ne. Mes su ten atsiskaitėm normaliai ir ten mes turim rinką gerą Europos Sąjungą, 500 milijardų. Tai ir daug tokių gaminių, kur mes gaminam, yra labai daug. Net jeigu krinta rinka, jeigu gerai dirba marketingo skyrius, gali rasti tokie astrami dideliai darbo. Tai įmanomas dalykas, net kada krinta, kada auga, tai lengviau šitą padaryti. Ar Astros valdyme buvo diegiama ten lean ar kažką kita valdymo sistema, ar savo filosofiją turi sukūrę? Žinoma, buvo visais laikais, buvo sistemos diegiamos, visais laikais ir tarybiniais tai buvo, reiškia, kokybės valdymo sistema. Ir paskiau lean sistemos elementai buvo diegiami, bet svarbiausia tai yra nu, kompiuterizuota sistema švediška, kuri yra aplamai, reiškia, visos gamybos valdymo, visų procesų valdymo, ten taip, reiškia, sistema, kuri užtikrina ir medžiagų užsakymą, jų padavimą, kur užtikrina gamybos, kadangi mes gaminam iš karto ten šimtus užsakymų, tai kaip nunešti savikainą vieno darbininko darbą, kai jis dirbo prie vieno užsakymo savaitę, prie kito 3 dienas, prie trečio vieną dieną, prie kito 5 valandos, prie kito užsakymo, per tų darbininkų yra 140. Ir kaip? Nu, bet su ta sistema. Jie apskaičiuoja. Jie gauna iš to sistemos užduotį ir atsiskaito toje sistemoje. Uh-huh. Ir tada matosi, kiek valandų darbo, kiek medžiagos nuėjo tam užsakymui, kiek, reiškia, ir tokiu būdu susiveda savikainę. Tai yra nu, žymiai konkrečiau, žymiai geriau negu lean, kuri yra filosofinė, kaip mažinti ten išlaidas, kaip optimizuoti, kaip, reiškia, geriau daryti, tai tvarkoji. O paskui reikia ateiti iki procedūrų. Ir tos procedūros, būtent tos detalės viskai nusprendžia. Žinot, sako, visa kvalifikacija tose detalėse yra. Jo. Tai vat būtent tokią sistemą mes turim įsidėgę jau kokią 10 metų ir ją tobulinam ir būtent tai sistemai visi pajungti esame. Ar buityje namuose turi Astros produkcijos? Šašlikinių elektrinių, gal katilas, Astros? Katilas. Turiu, da. Taip, nors naudoju dabar dujas, bet katilas turi dabar kaip atsarginį. O kuri čia ta, kuri Astra, kurį turit? Nu, Astra, reiškia, Astra G, reiškia, 25 kW turiu katilą pasavę. Su granulėm ar su briketais? Ne, su briketais turiu. Šitą katilą, nu, dabar kaip atsarginis kūras būtų. Iešmai turbūt irgi Astroj pagaminti. Šašlykam kepti. Tai buvo jo tokie dalykai. Buvo. Nes skaičiau, kad ir iešmus, ir šaukštus teko gaminti. Jo, gaminam ir grilius elektrinis buvo perėti. Jo, elektrinis grilius toks jokingas šiek tiek. Buvo kombainai, reiškia, Astra tokie gaminami. O žiūrėkit, ar teko matyti, ar naudotis labai įdomus dalykas, perskaičiau, baltinių lankstymo mechanizmas. Jūs pats asmeniškai matėte tokį, ar jis, kaip jis ten dirbo? Ne, matot, ne tik baltinių, bet yra, reiškia, mechanizmas, kuris svarbiausia, ne, jo, baltinius ir svarbiausia, čeholos, reiškia, visos paklodės sulanksto, lankstytuvas. Tai yra... Tai jo, bet paklodės dar suprantu, ten yra 1, 2, 3, o kaip tuos baltinius įdedi ir tau gražiai juos sulanksta? Matot, tai viskam yra technika, viskam yra mechanizmai. Tai mes anksčiau, kur gaminom tą skalbimo techniką, tai dabar dar dalį mes jos prekiaujam. Reiškia, kadangi yra specialistai, dar yra padalinys, kuris dabar parduoda tos gaminius, yra kitų firmų pagamintos, bet mes turim savo servisą, savo labai gerus specialistus, kurie ir tą seną techniką aptarnauja, ir prekiavimą naują techniką. Tai va, tai esame. Bet tai dar, o kada baigėsi skalbimo mašinų jau gamyba? Nu, tai 2000 ten kokiais trečiais metais. Ai, nu tai dar realu, kad jas naudoja, taip? Tai jos naudoja, bet mes dar parduodame ir kitą techniką, komplektuojam, nes mes turim žinias, dar inžinieriai tie yra, kurie gali suprojektuoti, pasakyti, jeigu jūs turit pusę tonos skalbinių,
Tai gali parinkti jų komplektą, kokiu reikia įrengimų, paskiau yra servisas, paskiau yra nu, galimybė sumontuoti. Bet tai jūs dar jų ir gamina, taip išeina, ne. Taip? Ne, negamina. Negamina. Tik tai va, aptarnavim tokio padalinių, kad dar turim ten 5 žmonių, 6 žmonių, kurie dar užsiima, yra tokia nedidelė paklausa. Ai, konsultuoja, jeigu aš noriu įrengti skaldyklą, aš kreipiuosi ir jūs pasakot, kur, iš kur pirkti, kokias. Ir, ne tik pas, mes ir nuperkam, ir suteikiam, ir sumontuojam. Atvežam viskas, padarom jums skalbiklėlę, bet jau mes negaminam. Ar yra, nu, vis tiek dirba su metalu, ten yra didelės galimybės, yra kažką, kažkokį siurprizą, gimtadienio dovaną jum ar kokiam kitam darbuotojui nu, tokia įsimintina pagaminę jūsų meistrai? O tai, žinot, tai, esu tenai gavęs, aiškės, ten tokį, kaip sakyti, tokį, pagaminė labai gražų bakelį tokį, gal 200 litrų, galėtų būti gal ir alaus arba kito gėrimo kokio nors, bet labai gražiai padaryti, išpoliruoti, tai kartas kaip, nu, neišėjai, neparyti labai gražiai, sakau, va, yra pavyzdys, kaip galima padaryti, kaip etalonas. tai yra tokių jo. 2015 metai, koks jausmas pirmą dieną perleidus įmonės vadovo direktoriaus kėdė, tai laisvė, nerimas, džiaugsmas. Ne, matot, reiškis, tai mane įklausė kiti mano kolegos, draugai, sako, vat kaip, sako, tau atrodė, kaip čia jūs taip staigiai radot, kaip čia. Aš sakau, nieko staigiai nebuvo, tai buvo ruoštas 5 metai. Nes viskam ateina laikas, kas turi pradžią, turi pabaigą. Ir buvo, aš apsisprendęs, jau buvo senai pereiti, bet ten, kad pereiti, reikia sukomplektuoti komandą, kuri toliau dirbtų, taip ir buvo, nes mūsų visi žmonės, kurie yra dabar komandoje, jie visi mūsiški, kaip priimti pas mus. Jie praėjo visus, reiškia, nuo apačios iki viršaus tos, reiškia, etapus. Nu, dabar, reiškia, generalinis direktorius yra Vaidas Lesionis, jis yra mokslo daktas, pradėjo dirbti Kauno filialė pas mus, reiškia, jau prieš 20 metų. Pradėjo dirbti konstruktorių, paskiau buvo ir biuro vadovo, paskiau buvo ir technikos direktorių, buvo marketingo direktorių. Ir nu, dabar jisai, reiškia, generalinis direktorius. Bet jūsų sūnus du, taip? Taip. Du turit sūnus? Taip. Abu du irgi dirba ir užima... Ne. Vienas dirba atskirai, jis pretendentą turi to... Tik bet nesvarstė perleisti vaikam to šitą vietą. O reiškia, o sūnus dirba technikos direktorium, jis komandos narys yra, jis yra valdybos, reiškia, narys, ir yra technikos direktorius, tai yra, nu, labai, būtent, vat, ir jo nuopelnas yra labai didelis, pavyzdžiui, tą visą projektą dabar, kur mes pastatėm tą pastatą, tai yra grinai jo tema, jis nuo pradžios, nuo projektavimo iki pastatymo, ir dabar dar įrengimų prieimimo, dabar baigiam gaminti įrengimus, tie įrengimų unikalus, tokių įrengimų, kad virint talpyklą iš karto iš vieno pulto dviem reiškės kolonom, kad ir nėra, ir Europoje nėra, tai naujumas yra didelis, reiškės, ir tai visą šitą dabar jisai veda, daro, dabar, sakykime, mes reagavom į tą pabrangimą. Dujų, tai mes pasidarėm dabar propanbutano pas savo įmonę, irgi čia. Bet irgi dujos? Dujos, bet jos yra pigesnės, kartais. Kiek, o kartais? Kartais pigesnės yra, ir tai sumažina mūsų kaštus, tai yra... Bet reikėjo pritaikyti, kai keistų į... Taip, reikėjo atskirai, reikėjo talpas, slėginis užkasti, atskirai padaryti projektą ir pateikti vietoj gamtinių, ten yra niuansai. Jie yra sunkesni, jie garoja iš skistos į ten į šitą į dujinę frakciją. Yra niuansai ten ir tas kiekis, kad garotų, reiškia, pakankamai greitai, ir paskui jie sunkesni yra, negu oras, jie nusileidžia apačiai, reikia tam tikrų daviklių, jeigu kartais būtų kokia avarija, kad būtų, reiškia, signalizacija, o gamtinės dujos vis šitą nereikia, jie nevirsta, neskistėja, skistos iš karto virsta, reiškia, dujų frakcija, lengvesni už orą, tai yra... Nu, yra niansų, bet jos yra ir pigesnės. Nu, visi, kas turi automobilis, kurie varo propanbutanų, tą jaučia, mato, kad va, tai,
kad pigiau yra taip tas pats ir šildymui. Bet jūs šiandien taip greit sureagavot ir jau taip. Pasistatėt nuo... Jo, ir naudojam. Ir čia reagavot šita, nuo vasario šita mėnesio jo. Praeitų metų, taip? Ne, nuo vasaros dabar. Nuo vasaros pasistatėm dabar ir jau mes propanbutaną dabar naudojam. Jau, tai atsiperkamumas skaičiavot per kiek laiko atsipirks? Greitas atsiperkamumas. Čia tokie dalykai, kurie prie bevarkiai pabrango dujas ir energetika, tai net galima neskaičiuoti. Reikia tik daryti. Tai jas atveža dujovežiais? Taip, dujovežiais išpila, reiškia, skistą pavidalį, paskiau, reiškia, mes naudojame. O kiek jūs sunaudojat žiemą dujovežių per mėnesį? Nu, aš dabar negaliu pasakyti, kiek nenoriu taip, reiškia, bet ten dujovežis gali atvežti kokį nors ten 15 tonų, reiškia, iš karto galima skisto. Kūro, reiškia, supilti ten paskiau. Tik tiek, kad jis, sakau, tikrai yra ekonominis efektas. O kaip sakot, koks jausmas? Pradžioje yra, kaip sakyti, dar buvo taip pirmi metai, kad ir labai, kaip sakyti, buvo dar įsitraukęs iš šitą, dabar jau mažiau, dabar jau aš galiu dirbti tiek, kiek noriu. Kiek norisi. Jo, kiek norisi, o norisi vis viena, įdomu. Nes tai visas ir gyvenimas, viskas. Turiu kelis projektus, jau socialinį projektą, pavyzdžiui, maitinimas buvo, tai organizuotas labai su švente jums kartu. Ir kiti projektai, kurie susiję su ten socialiniais dalykais ir kitais, tai reiškia, tai visą laiką turiu kelis projektus, kuriuos vedu. Reiškia, gali būti jie netokie reikšmingi, kaip kurie daro komandą. Bet visą laiką stebim, vat kaip ir valdyboj darbas, tai žiūrim, rizikas vertinam visų, kur mes gaunam kontraktų, tikriname, kaip ar jie mokumą, ar jie stovi, tai ar galima daryti, ar negalima, tai prisijim atsakomybę už tai, kad vat kaip ir šiuo atveju, kaip buvo Rusijos tas atvejas, kad nepapulti jokios nors rizikinga, labai priklausoma nuo vienos firmos ir nuo jos sėkmės, nesėkmės. O kaip, iš tikrųjų, kaip jūs vertinat naujus klientus? Nu, tai yra valdybos taip. Sprendimas, ar iš pradžių kažkokie specialistai pateikia išvadas? Jo, specialistai randa ir pateikia kokią firmą, iš kur tai paskiauriškės, tai darom jo kreitingumo analizę, kokia čia firma, kur jis randasi, kokias žiūrim jų rodiklius, ar jie dirba pelningai, ar ne, ar nauja, ar ne. Ta firma, o gerai, kai Lietuvoje viskas aišku, yra išdirbtos sistemos, ten nusiperki. Tas pats Europoje, be problemos. Ta prasme, nusiperki tas ataskaitas. Nusiperki, iš karto pažiūri, tada gali spręsti, ar kiek verta ar neverta. Nes jeigu ypatingai nauja, jeigu nėra užstato, jeigu nėra garantijų, tai yra didelė rizika. Arba, vat kaip dabar šiuo atveju, yra geopolitinė rizika, žinot. Bet... Dirbti su ta įmonė ar nedirbti priima vadovas ar valdyba? Valdyba. O būna, kad priimat, ar dažnai priimat, kad nedirbti nepatikimo įmonė? Matot, mes dažnai priimam sprendimą, ką reikėtų pagerinti, kad dirbti. Ar garantijas, vat, kaip ar šiuo atveju buvo, kitos įmonės garantija gauti, kad kurios patikima yra? Na, kaip susidėti saugiklius? Kad, jeigu nesusideda, nedirbti. Elementaru. Peržvelgiau šiek tiek viešai prieinamas finansinės ataskaitas, tai jūsų įmonė išlaiko pavydėtiną stabilumą tiek apyvartų, tiek pelningumo. Pernai turbūt 21 metais rodo, kad 20 milijonų peržengė tribą. Taip. O gal jau žinot, matėt, šiemet kokie 22 metų labai blogiau, geriau? Bus 25 milijonų apyvartą. Bet apyvartė tai buvo, kaip jinai nelabai, kaip, žymiai tą rodo, brango medžiagos. Brango medžiagos, tai gaunasi apyvartė didesnė. Didesnė, automatiškai, jo. Rizikos didesnės, tai bet ir mes vertinam, tai vat, jeigu apyvartė, tai augo apie 17%. Bet ta mūsų, kai mes skaičiuojam pritinė vertė, tai augo apie 7%. Bet vis vien bet apyvartos augimas yra susijęs turbūt tik su žaliavų kainų augimu, taip? Taip. Tai, bet tas svarbiausia, kaip jau be žaliavų, tai 7% buvo augimas, tai kaip ir
Toks ir normalus. Ir jūsų grynasis pelningumas yra 12, 13, 10 procentų. Aš vienam interviu girdėjau, kad jūs labai, labai gražiai apie tą pelningumą esat pasisakęs. Kad, galiu pakartoti, jeigu norit. Dar sakau, jeigu pelningumas, čia atrodo, kad Marso žodžiai, reiškia, kad tai pelningumas, jeigu yra iki 15 procentų, tai kapitalizmas turi žmogišką veidą. O jeigu nuo 15 iki 50, tai ten jau moralės ten nelabai veikia, reiškia, moralės visi ten gali parašą padirbti, gali pavėlot, gali apgauti. Nu, didėja rizika, nebūtinai, bet didėja rizika. O jeigu virš 100 procentų, tai gyvybė nieko nereiškia, žinai, ten jau gali būti visko. Tai mes visą laiką randamės toj žmogiškoj pasiai. Taip, toj grafoj labai, labai gerai. Ką, turbūt neapsėsim šiek tiek be politikos, nes visi politikai, kurie tik atvažiuoja ten iš ministerijų, iš Vilniaus, Seimo nariai, iš karto už kamerų, už fotoaparatų ir lekia pirmų taikymų į Astrą. Ko jie ten visi važiuoja ir kodėl ir kokio jie rezultato tikisi iš to? Aš tai noriu pasakyti, visi, kurie buvo Astroje, buvo išrinkti. Pavyzdžiui... Tai dėl to ar važiuoja atsakymas, aiškus reiškia. Tai dabar nausia, da buvo prieš atvažiavęs į išrinko prezidentų irgi. Tai jūsų jau kartais buvo... neerzina jau jūsų. Ne, ne, mes atviri, aplamai nieko, mes nieko nepykstam. Mes atviri tik tai, kad atvažiuoja... Tu bet laiko daug užima. Ne, bet ateina ir darželinukai pravedame ekskursiją, ateina moksleiviai, orientacija, kalbame su jais, parodom, ateina, reiškia, įvairių mokyklų, profesinės mokyklos, su jais palaikom glaudžius santykius dėl to, kad jie ruošia mums darbo, ir mums, ir kitiems, nes man, reiškia, patriotas žmogus, tai aš tokį norėčiau laikyti ir savę, kad darom viską, kad būtų Lietuvoje geriau, kad Lietuvos gyventojams būtų geriau gyventi. Kad alytiškiams būtų geriau, ir kad astriečiams būtų geriau. Viską reikia daryti tam. Tam dalykui reikia dirbti gerai, mokėti mokesčius būtinai, nes, sako, du dalykai neišvengiami yra mokesčiai ir mirtis. Kad to pagrindu galėtų valstybė apmokėti savo ir didinti ir pensijas, ir kelius tvarkyti, ir mediciną, ir švietimą ypatingai, nes švietimas tai yra viskas. Jeigu švietimas turi būti geras, galbūt bus kiek tai mažėja žmonių, bet turi kokybę gerėti švietimo, nes tik tai talentai gali mus toliau užtikti mums gerą, reiškia, pragyvenimo šaltinį. Net jeigu savų nėra, tai juos reikia prisikviesti, prisivilioti, nes tie talentai, ten 10-15 žmonių, talentingų, motivuotų, jie gali visą įmonę aprūpinti darbą ir užtikrinti stabilų, reiškia, atlyginimų augimą. Tai labai svarbu jos turėti, jos, reiškia, auginti, puoselėti. Ir tai yra ne tik tai įmonės lygių, tai turi būti ir miesto lygių, tai turi būti mūsų Lietuvos lygių taip. Toks rūpestis, nes per čia daug labai laimim. Ir tai reikia pradėti nuo darželio, nuo mokyklos, nuo profesinės irgi taip pat. Pats domitės aktyviai politiką? Na, kaip sakyti, tokiu lygiu, kad neužgoštų pagrindinio darbo. Kokių politinių pažiūrų esate? Nežinau, kokių normalių žmonių. Liberalių, socialdemokratinių, kairys, dešinys, ar niekad apie tai negalvoja? Negalvoju. Aš tai manau, kad reikia... Nes jūs niekada nedalyvauti, nei rinkimuose, nei kažkokioje veikloje. Čia mano kredo, nes, reiškia, ten, kaip sakyti, aš manau, kad reikia padaryti viską geriausiu būdu, kad procesai vykstų teisingai. Kartais, kada vat, jeigu kokiai partija priklausė ir ką, tai paskiau reiškės, pradeda galbūt kitiems sprendimams trukdyti, ar kaip, ar jeigu, pavyzdžiui, aš prieš tai, kad tai būtų kokia nors politika vedama įmoniai, kadangi politikai kartais supriešina dėl nesvarbių dalykų, bet jie ginčiasi, tai ginčiai arba tokia nesantaika, jeigu būtų vidu, tai būtų negerai įmoniai. Tai gali žmonės turėti visokius įsitikinimus
jas reikia toleruoti, bet jas neturi būti įnešama į įmonę. Gali už ką nori balsuoti, čia ne mūsų reikalas yra, bet tik negalima leisti, kad partinių kokių nors įsitikinimų, reiškia, požiūrių būtų įnešama destrukcija į vidų, ginčiai ten, jeigu tą pasiūlymą davė socialdemokratas, tai yra blogai, jeigu konservatorius, tai yra gerai, nu tai čia. Bet niekad viešai ir nesat palaikęs jokio politiko ar politinės partijos, ten pas jūs būna priklijuota tų plakatų per rinkimus. Prašau jo, kad žmonės tik pasirinkę, kurie tik tai nu, daro ką nors gero, tai aš pasirinkęs dalyvauti ir padėti tiems žmonėms. Jūsų požiūris į užsienio politiką Kinijos atžvilgiu. Čia teisingas buvo parodytas? Aš nežinau, jeigu ta politika gerina mūsų žmonių, Lietuvos žmonių, reiškia, gyvenimą, tai yra teisingas, jeigu blogina, tai neteisingas, mano toks požiūris yra. Nes iš ekonominio. Tai pagerino ar pablogino dabar? Tai aš sakau, aš negaliu pasakyti, nes mes turim santykius Europos Sąjungos rinką, bet kiek aš girdėjau, kad kitiems tai reiškia, jeigu santykiai blogiai, tai pralošia visi žmonės. Jie turi santykiai būti arba kokie nors tokie neutralūs arba geri. Jeigu tampa bloginu, tai tada kenčia jau reiškia. Jūs su Kinija neturėjot verslo ryšių, ar turėjot? Ne, tiesiog mes neturėjom, mes neužperkam nieko, bet ir galėjom turėti per tokį aplinkinius ten, pavyzdžiui, mes negaudom, mes turėjom komplektuoti savo užsakovom Siemens, reiškia, tas valdykliais, Siemens automatiką. Ir mes jau negaudom mėnesiais, bet dėl tas Siemens, vokiečių firma, tai senai neturi pasaulyje. Jie gamina kažkur. Ir tas kažkur tai galbūt Kinija. Ir tas kažkur tai negauna, ir nutrūksta, ir mes negalim priduoti, gauti savo pinigėlių, savo, kadangi mūsų pirkėjas būtent tos firmos reikalauja, vokiškos, nes pas jį yra ir kiti valdikliai valdymo tos iš Siemens, jis nori tik tai tokį. O mes jo negaunam kelis mėnesius dėl to, kaip jūs sako, santykių. Kaip tai vertinti? Turbūt nėra labai gerai. Nėra gerai, jo. Net jo labiau, kad buvo valstybinė politika labai ilgus metus gerinti ir kuo daugiau užmegsti ekonominių santykių su Kinija. Ir paskui ten per vieną dieną kardinaliai viskas keičiasi. O verslininkai ne, paliekami. Ne. Yra ilgą laiką, reikia ruoštis ten metais, kad tai rinkai dalyvauti. Ten. Mes neeksportavome į Kiniją, bet tik, kiek girdėjau, tai buvo maisto pramonė kiek susijęs su to. Ar galite įvardinti nuo nepriklausomybės atkūrimo vieną politiką Lietuvos mastu, kuris jums labiausiai imponuoja? O mieste mūsų, gal iš merų buvusių esamų? Ne, Brazauskas tai labiausiai imponuoja, nes jis buvo taip ir nuoširdus žmogus, rūpinosi, jis ne dėl to, kad lankėsi gal kas 3-4 kartus, bet atitiko, reiškia, to meto, reiškia, to pakeitimų visų, tai ir iš visų pusių, iš kvalifikacijos, iš žmogiškos pusės, bendravimo pusės. Kaip Nausėdą vertinat? Aš tai manau, kad mano nuomonė, ne kaip politiko, kaip žmogaus, aš tai būčiau palikęs. Nes labai daug kritikos susilaukė. Aš tai būčiau palikęs prezidentą nekritikuoti, kaip karalienė. Reikia kritikuoti pradėti nuo ministro pirmininko. Ir visus ministrus galima. O čia žmonių rinktas yra, reiškia, asmo, bet čia tik tai mano nuomonė. Tai aš sakyčiau, kad prezidento nereikėtų kritikuoti. Reikėtų skaitytis taip, kaip su žmonių valia. Ir žmonių išrinktas yra. O visi kiti ten, ministrai paskirti, kaip jis ten gali. Man taip atrodo. Bet čia tik tai mano nuomonė. Jau baigianti miesto kadenciją. Ką galite pasakyti apie paskutinių 4 metų politiką mieste? Nu,
ką nors sunku pasakyti, nes kaip mes susiję labiau su Europos Sąjungos, reiškia, rinkomis ir taisyklėmis. Su ministerijom turbūt? Jo, su ministerijom ne, matot, gal čia daugiau galėtų pasakyti statybininkai, kurie labai svarbu žemės, sklypai, čia nekilnojamas turtas, tai va šitie žmonės, taip, nu, kaip sakyti, vis vien miestas gražėja, miestas tvarkosi. Ir tai yra, nu, gerai, skatintini dalykai. Yra, o kad galima daryti geriau, tai visą laiką. Visą laiką. Galima daryti geriau tos darbus. Tai vienu žodžiu, nu, yra skirtingų, žinot, skirtingų interesų, skirtingų grupių, jų kova, o tai politinė, ten visokia kitokia. Tai... Bet jūs einat balsuoti? Būtinai. Jau apsisprendęs už ką šiuose rinkimuose. Tai čia yra piliečių pareiga. Tai pareigas reikia vykdyti savo. Būtinai reikia balsuoti visiems, aiškiai, reikia balsuoti. O sakykime, nu, reiškia, dalyvauti tiek, kiek priklauso piliečių. Nu. Galite paprognozuoti, kas taps meru? Ne, negaliu prognozuoti. O gerai, tada ar gali būti taip, kad Algirdo Vrubliausko neišrinktų mero rajone? Bet kodėl blogai ar gerai, tas aš nežinau. Ne, aš nesakau čia gerai ar blogai. Bet čia vardinat tie žmonės, kurie ten, kaip, reiškia, Druskininkų meras, Malinauskas, čia Vrubliauskas, kiti, kur ilgai, kad čia gal reikia kadencijas, gal reikia, man atrodo, jeigu žmogus dirba gerai ir jeigu žmonės pasitikė, tai labai gerai, nu. Tai kodėl reikia perinkinėti, arba ten įmonė tai kitaip, gal politikoje kitaip. Įmonė mes visus žmonės, kurie kvalifikuoti, labai vertinam. Ne tie, kurie išeina į pensiją, o tos trečios kartos. Yra keli inžinieriai, darbininkai keli, reiškia, kurie būna problemą, mes jas kviečiam. Jie ateina mums padėti. Nu, mokam už tos, kas neko. Bet jie ateina mums padėti. Tie žmonės, kurie ilgai dirbo, kurie turi patirties, kur nieko aiškinti nereikia, tai čia yra, nu, kaip sakyti, labai ir viską supranta iš karto. Jo, ir viską padaro, ir pasiūlo, ir būtent jie išsprendžia problemą. Tai kodėl taip negali būti politiko, aš nežinau. Aš nežinau, aš ten nesigilinu. Bet man atrodo, jeigu žmogus gerai dirba, jeigu jį išrenka, pasitiki, kodėl kelia kitiems... Tai aiškiai yra kažkoje priežastis tam, taip? Nu, taip. Ir tų žmonių tą, reiškia, pasirinkimą reikia gerbti. Kodėl reikia būtinai keisti, reikia, neaišku. Internete radau tokią informaciją, kad jūs esate 281 vietoje Lietuvos turtingiausių žmonių sąraše. Aš nežinau. Jūs esate vienas turtingesnių žmonių Dzūkijoje. Ką jums simbolizuoja jūsų užgyventas turtas? Aš nieko. Man tai simbolizuoja. Aš nežinau, kaip jūs čia dabar skaičiuoja, kaip tai daro. Tai yra įmonė su visais pastatais, su visais kanalizacijos, ten sistemams, su vandentikio, su viskom. Ir tai yra priemonė, kurie žmonės dirba visi. Jeigu tai vertina kaip, nu, kaip turta, nu, tai tada taip išeina. Jūs visą laiką investavote tik į savo įmonę, ar turit kažkokį investicinį portfelį kitur? Ne. Neturit visą laiką? Ja, aš dirbu įmonėje ir taip, kaip, žinot, kaip buvo 8 metais, ten prieš 7 jinai ten brango, paskiau nupigo, paskiau ten, nu, čia tokie dalykai, kurių, nu, neįsineši, nepaimsi, žmonės, nu, vertina atlyginimus, ir, bet tam, kad atlyginimą kokį tai mokėti, padoresnį turėtų būti technika, technologija gera. Tai jeigu užsakymai tai yra duona kasdieninė, kur reikia gauti, aprūpinti kokį tai kiekį kiekvieną mėnesį, tai įrengimai tai yra jau kartos, nu, taip laikoma 10 metų, bet principai būna ir 20 metų, kur, reiškia, įrengimai tarnauja. O tie pastatai tai dar, nu, civilingų dar yra laikų, dar ilgiau tarnauja, nu, tai vat, vat toks va, mano. Semionai, jūs esat Alytaus pasididžiavimas, tarsi toks vyriausias Alytaus žiniuonis, kur ar bėdai prispyrus, ar patarimo eina, važiuoja pas jūs visi politikai, visuomenininkai, sportininkai.
Nu, kaip niekas kitas esat nusipelnęs Alytaus garbės piliečio vardo. Ką jums asmeniškai reiškia šis vardas, įvertinimas? Aš tai manau, kad čia yra astus įvertinimas. Ten daugelį, matot, sako apie sėkmė vėl. Tai nėra taip, kad vienu momentu visi žingsniai padarėm, nesėkmė, sėkmė. Tai yra buvo ilgo laiko, tenai 20 metų, tų žmonių grupės, kur ir aš turėjau garbės su jais dirbti kartu, tai aš jos galiu įvardinau ir dalėsi dabar galiu vardinti toliau, kurie kartu dirbom. Tai įvertinimą, tai vienas dalykas, ir antras, tai kaip įpareigojimą. Tai jų nuopelnas, kaip įpareigojimą žiūriu į tą vardą. Jūs kaip visada visus nuopelnus priskiriat savo mylimam fabrikui, kaip sakėt. Taip ir yra. Ten tie, tokie žmonės dirbo, kurie vat, sugebėjo šitaip, ir dabar dirba. Ir dabar labai įdomu žmonės dirba, kurie kūrė ir daro, žinot, su paprastais dzūkais nepaprastus dalykus. Tai labai įdomu. Super. Kągi, labai ačiū Semionai už šį nuostabų interviu. Tikiuosi, kad susitiksime dar kažkada vėl mūsų studijoje. O su jumis žiūrovai atsisveikinam iki kito ketvirtadienio.